Sveiki, sveiki, podcastas Dialogas čia ir čia yra mūsų 57-asis epizodas ir podcaste, kaip visada, kalbasi du psichologai Vitalijus. Ir Gediminas, sveiki visi. Ir šiandien kalbėsime ir narpliosime atminties temą ir žiūrėsim, kiek mes prisimenam iš tos atminties temos, bet svarbiausia nepamiršti, kad mes turim rėmėjų, kurie remia mūsų epizodą ir labai padėkoti visiems žmonėm, kurie mus remia Contribee platformoje ir paskatinti prisijungti visus, kurie nori prisidėti prie podcasto gyvavimo ir ateiti gauti papildomą turinį arba tiesiog būti geradariai ir prisidėti prie podcasto. Tai mes visada labai džiaugiamės to. Jo, ir šiandien kalbėsime apie atmintį iš psichologinių perspektyvų, bet yra vienas dalykas, kuris dar ir fiziologinė prasme susijęs su atmintim, tai yra omega-3 ir trumpa reklaminė pauzė apie omega-3 produktą, tai yra būtina rūgštis, būtina reikalinga smegenų veiklai ir viena iš tų omega-3 rūgščių yra dokozaheksaeno rūgštis, kuri sudaro maždaug 10-20% visų smegenis sudarančių riebalų. Ir tyrimai rodo, kad pakankamas omega-3 kiekis mityboje padeda išsaugoti puikią atmintį ir netgi ją susigražinti, jei pablogėjimo priežastis buvo omega-3 trūkumas maiste. Omega-3 ypač svarbios, jei norite išvengti ir bent jau atitolinti vairias demencijos formas, tarp jų ir Alzheimerio lygą. Ir kaip čia išsirinkti tinkamą omega-3 maisto papildą? Ir labai svarbu, kad omega-3 būtų kartu su antioksidantais, nes žuvis turi daugybę natūralių junginių, kurie nuo oksidacijos apsaugo nesočiasias ir riebiasias rūgštis. Žuvų taukų gryninimo ir valymo metu dauguma jų prarandama. Dėl to rekomenduojam BioGuta Omega 3 Premium, kuris skiriasi nuo kitų rinkoje esančių žuvų taukų produktų tuo, kad sudėtyje esantis išskirtinės kokybės polifenoliais turtingas alyvuogių aliejus apsaugo ir trapes omega-3 rūgštis, atkartodamas natūraliai žuvyje esančių antioksidacinių junginių veikimą. Jis saugo omega-3 nuo pažeidimo ne tik butelike, bet ir organizme ir leidžia joms saugiai patekti į žmogaus ląsteles bei džiuginti savo naudas. Į BioGuta omega-3 Premium sudėtį įeina tik aukščiausios kokybės medžiagos žuvų taukai gauti už smulkių žuvų be pesticidų ir išskirtinai daug antioksidacinių junginių sukaupusių alyvuogių aliejus bei ekologiškas citrinų eterinis aliejus. Produktas ypač veiksmingas, skonis tikrai geras, tad galima keliauti į www.bioguto.lt, įsigyti pigiau su nuolaidos kodu dialogas 10 ir išbandyti. Išbandžiau tiesą sakant šį produktą ir aš pats, ir jis nėra toks šlikštus, kaip aš tikėjausi, nes žuvų taukų labai nemėgstu, bet tikiu, kad jie yra į naudą ir moksliniai tyrimai tą patį rodo. Tai tiek apie fiziologiją atminties, keliaujam prie psichologijos. Jo, tai faina reklama ir man atrodo fainas produktas, aš tai esu ilgametis žuvų taukų vartotojas, tai aš mėgstu žuvų taukus, ne skonį, bet tai kuo jie svarbus, žodžiu, faina, kad BioGuta remiamus. Ir kai mes kalbėjom, Gedai, tu turėjai labai fainą įžangą į šitą temą ir aš manau, kad geriausia būtų, kad tu ir įžengtumėt atminties temą su savo tą gražią įžangą. Nu jo, čia taip lūkesti iš kartų uždėjai, aš paminėjau tik sakinį tau vieną, bet man pasirodė prasminga kažkaip paminėti pačioj pradžiai vieną istorinę tokią detalę, tai yra, galima būtų sakyti, kad psichoterapija apskritai kaip tokia sritis, kaip sfera atsirado iš atminties tyrinėjimų. Nes prisiminus taip 19 amžiaus istoriją ir ankstyvosius psichiatrijos ir psichologijos tyrinėjimus, tai buvo tokie psichiatrai kaip Zigmundas Freudas, Charcot, Breueris, Janet. Na ir jie iš esmės nemažai tyrinėjo tai, kas tuo metu vadinama buvo isterija ir kitokie psichikos sutrikimai. Ir tyrinėdami jie pastebėjo, kad egzistuoja toks reiškinys kaip disociacija. Būtent vieno iš tų tyrinėtojų apie Ražanėtų, tai buvo terminas, kurį jisai sugalvojo. Disociacija, ką jis reiškia? Tai jis reiškia, kad žmogaus psichika linkusi išstumti tam tikrus prisiminimus. Tarsi lyg kažkaip selektyviai, lyg tikslingai, lyg tam tikras motivuotas užmiršimas tai vyksta. Ir jie pastebėjo, kalbėdami su pacientais, kad galima kalbėti su jais ir padėti jiems kažkaip grįžti prie tų prisiminimų, juos kažkaip iš naujo perpasakoti, kažkaip naujai įprasminti ir palengvėjo simptomai.
žmogus nebe taip sutrikęs būna, nebe tokie, sakykime, to meto terminija isterijos priepoliai ar, na, kita, taip sakant, aktyvi psichikos sutrikimo simptomatika sumažėja. Ir tada Freudas pakrapštė savo barzdą, sako, pokalbis gydo. Ir taip atsirado psichoterapija, kaip gydymo metodas, emocinis, psichologinis gydymo metodas, kuris, na, va, buvo pagrįstas tuo metu, dabar jau iš šio laikinės psichologijos žvelgiant atgal, galima būtų pasakyti traumos modeliu. Tai yra, kad trauminės kažkokios patirtys, kur jeigu, na, jų įvykimas turi rimtas psichologinės pasekmes, gali atvesti netgi iki sutrikimo ir kalbėjimas apie tai, ir naratyvo atstatymas apie tai gali padėti žmogui lengviau gyventi. Ir Freudas buvo tas žmogus, kuris, na, taip sakant, galima būtų beveik sakyti tas ankstyvasis me too kažkuria dalim, kuris pradėjo pastebėti, kad vidurinėje klasėje iš tiesų yra labai, na, čia vidurinėje klasėje turiu omeny ne mokykloje, bet socioekonominėje vidurinėje klasėje yra dažni seksualinės prievartos atvejai vaikystėje ir tuo metu niekas nenorėjo apie tai kalbėti, buvo tabu ir visi Freudą žiūrėjo kaip į kvailelį ir kažkuria prasme iki šiol mes darom iš jo kvailelį, kuriam vien tik seksas rūpi. Tai ir bet jis pastebėjo, kad tie atvejai yra dažni toj visuomenėje, visiškai apie tai nekalbama, bet žmonės, kurie kenčia nuo psichikos sutrikimų, labai dažnos yra, na, tokios seksualinės arba ne tik seksualinės traumos vaikystėje. Na, vat ir kalbėjimasis apie jas būna tai, kas išlaisvina nuo tų simptomų ir kas padeda geriau jaustis. Tai iš esmės kažkuria dalim, na, ta profesija, kurios atstovais mes esame dabar, jinai galima būtų sakyti, prasidėjo, nu, ko ne nuo tyrinėjimų apie tai, kaip veikia žmogaus atmintis. Dėl to šitą temą tikrai yra labai įdomi ir aktuali. Jo, tai labai faina įžanga. Aš irgi panašiai galvoju apie tai, kad psichoterapija labai, labai susijusi su žmogaus atmintim. Tiesiog negalėjau taip gražiai sudėti vientisą naratyvą ir pasakymą, kurį tu čia patikėjai. Aš apskritai galvoju, kad mūsų netgi epizodas, ką mes atsinešame iš vaikystės, iš esmės buvo epizodas apie atmintį, bet apie tą atmintį, kaip jinai pasireiškia, na, mūsų gyvenime, patirti kažkokie praeities įvykį, kiek jie turi įtakos taip, kaip mes gyvename dabar ir netgi taip, kaip mes galbūt gyvensime ateityje. Nes tai, apie ką mes kalbėjom tam epizode, galima sakyti, buvo epizodas apie epizodinę atmintį. Ir yra skiriama tokia epizodinė atmintis, kuri yra būtent apie tuos patyrimus, kuriuos mes turėjome. Bet šitą epizodą, aš galvoju, mes darysim gerokai platesnį ir kita asociacija, kuri kyla, kai žmonės galvoja apie atmintį, tai yra apie tai, kaip mes apskritai formuojam prisiminimus, kiek mes prisimenam, kodėl mes užmirštam, kodėl vieni žmonės geriau prisimena už kitus, kodėl kai kurių dalykų mes negalim užmiršti, kodėl užmiršom būtent tą dalyką, o ne na, ir krūva visokiausių dalykų. Tai man dar atmintis yra ir apie tai. Ir ta tema yra tiesiog neišsenkamo didumo ir aš netgi ruošdamasis šitam podcastui daug laiko praleidau prie to handbooko apie žmogaus vadovėlio atmintį, kuris yra beveik vadovėlio jo, kuris yra beveik 900 puslapių storumo ir vis tiek aš ten turėjau dar ir kitose šaltinėse paieško dalykų, nes man dar kai kur trūko informacijas. Tai žodžiu, nepriepiamo didumo tema ir labai įdomi. Jo, čia svarbu turbūt paminėti tą vieną motyvą, momentą, kurį atspindi tas 900 puslapio dydžio vadovėlis apie tai, kad atmintis turbūt psichologijoje kaip moksle yra viena labiausiai ištyrinėtų temų ir tikrai, na, žinoma, mes negalime pasakyti, ko mes nežinome dar apie atmintį ir kas dar bus atrasta suprastama ir suprasta, bet atrodo, kad labai daug yra žinoma ir mažai yra nežinoma apie atmintį. Ta prasme, kad, na, irgi šitoje temoje labiau yra klausimas apie tai, tai ką čia mums pakalbėti vietoj to, kad, na, turiu omeny, kad informacijos atrinkimas yra svarbiau, nes tikrai galima būtų valandų, valandas pasakoti ir patys universitetą turėjom ištisą kursą apie atmintį ir tų eksperimentų, tyrimų yra visokiausių įvairių tūkstančių pridaryta psichologijos istorija, ne tik psichologijos, neurofiziologijos istorija ir yra tikrai įdomių atradimų. Tai turbūt kažkokius mes pamėginsim čia ir paminėti, o gal ir kažkaip filosofiškai apie tai pakalbėti.
Tai aš tai gal biški ir paponuočiau tam teiginiui, kad viskas ir labai daug žinoma, nes tiek, kiek aš skaičiau tą vadovėlį, tai išsinešiau tokią jausmą, kad taip mes labai daug žinome apie atmintį, bet taip pat atmintį ir labai, labai sunku tyrinėti. Pavyzdžiui, kad išsiaiškintume, pavyzdžiui, kaip vaikai, ar ne, formuoja prisiminimus, mums reiškia, reikia juos tirti, o tirti vaikus ir jų atmintį yra žiauriai sunku, kad mes galim tyrinėti, kas yra prisimenama, bet labai sunku tyrinėti, pavyzdžiui, kaip užkoduojama ta informacija smegenys, arba, pavyzdžiui, ar smegenys turi kažkokią atminties ribą ar neturi, ir, pavyzdžiui, kiek vietos užima kažkoks prisiminimas. Nu, žodžiu, kad yra daug dalykų, kuriuos mes žinom, bet ir daug dalykų, kurių mes nežinom. Ir kaip pavyzdį pateiksiu tokį skirstimą apie atmintį, kurią galbūt žmonės, kurie bent truputėlį domisi tokia bendraja psichologija, gali būti girdėję, kad yra trumpalaikė atmintis ir yra ilgalaikė atmintis. Tai čia tas pats minimaliausias turbūt skirstimas. Ir jeigu žmonės dar labiau pasigilina, tai atsiranda toks dalykas kaip darbinė atmintis. Tai čia galim sakyti tokią pagrindinę triadą, kurią galbūt užtenka žinoti žmogui, kuris nori laikyti save, nežinau, išprusisiu bendrai psichologijos srity, tai trumpalaikė, ilgalaikė ir darbinė atmintis. Tai kas yra trumpalaikė atmintis, yra gan paprasta nupasako, tai tokia atmintis, kuri gali labai trumpą laiką išlaikyti nedidelį simbolių skaičių. Tai yra ištirta, kad nuo 5 iki 9 simbolių, arba yra tas magiškas skaičius 7 plus minus 2, yra keli, kai kurie tyrėjai, kurie sako, kad ne, visgi mažiau tų galim informacijos vienetų išlaikyti, bet daugybė tyrimų patvirtina, kad vidutiniškai 7 mes jos galim išlaikyti, toj trumpalaikį atmintį, ir tai užtrunka apie 45 sekundės, apie minutę, skirtingų tyrimų duomenis rodo skirtingai. Na, ilgalaikė atmintis tai yra visi dalykai, kuriuos mes prisimename jau daugiau po ilgesnio laiko negu minutė ir po metų, po dešimtmečių ir taip toliau. O darbinė atmintis tuo metu čia yra va tas dalykas, kur tyrėjai labai nesutaria, kad darbinė atmintis yra tarsi tokia atmintis, ties dalis, kuri apjungia ir trumpalaikę atmintį, tai kas dabar ką tik įėjo ir tai ką aš žinau iš savo ilgalaikės atminties ir tai galbūt kas aplinkoje vyksta į kažkokius stimulus, informaciją, kurią turiu atkreipti dėmesio, tai žodžiu toks kaip ir, nu, man atrodo ir žodis darbinė atmintis labai tinkama, nes nu, vyksta iš esmės nu, kažkoks darbinis procesas. Ir iki šiol psichologai negali vieningai atsakyti, kas yra darbinė atmintis. Ar tai yra atskira atmintis, nei trumpalaikė, nei ilgalaikė kažkokia atskira, ar tai yra ilgalaikės atminties dalis, ar tai yra dėmesys, nes yra autorių, kurie sako, kad darbinė atmintis tai yra dėmesio srautas. Kad kur aš sutelkiu dėmesį ir aš galiu sutelkti dėmesį kažkokius prisiminimus, žinias, kurias aš turiu ilgalaikį atmintį, aš galiu sutelkti dėmesį tai kas dabar vyksta, tarkim, sprendžiu matematinį užduotį, tai spręs matematinį užduotį yra puiki darbinės atminties užduotis. Tai reiškia, aš gaunu kažkokį uždavinį, kažkokį informaciją, kurią turiu čia ir dabar, ir turiu kažkokias žinias, kaip spręs, sakykim, nežinau, trigonometrijos kažkokį uždavinį ten apie trikampius ir panašiai. Ir kai kurie autoriai sako, kad tai yra tiesiog dėmesys, yra autorių, kurie sako, darbinė atmintis yra tiesiog intelektas žmogaus, tai ką galėtume vadinti intelektu, kad tiek, kiek tu gali efektyviai valdyti savo darbinę atmintį, tiek tu esi protingas, tiek tu gali efektyviai kalbėti, mąstyti, reflektuoti apie kažkokius dalykus. O ir autorių, kurie sako, kad ne, tai yra visiškai atskira atminties dalis, tai nėra nei trumpalaikė atmintis, tai yra, nėra nei ilgalaikė atmintis, bet atmintis, tarkim, naudojasi dalimi ilgalaikės atminties. Nes yra įvairių tyrimų, kurie pagrindžia šiek tiek tą hipotezę, kad tam tikromis sąlygomis kai kurie dalykai į mūsų atmintį įsirašo geriau ir tai rodo, kad nu, toj darbiniai atmintį galbūt na, vyksta visai kitokie procesai. Tai žodžiu, čia toks trumpas įvadas į tokią atminčių triadą, gal ir apie daugiau jų pakalbėsim, bet vat, trumpalaikė atmintis atrodo tai, kas
išsiaiškinta ir visiems žinoma, ilgalaikė irgi išsiaiškinta ir žinoma, darbinė atmintis tai tokia vat didžiulė vieta diskusijoms, iki šiol vyksta tyrimų ir aiškinimusi, kas tai yra ir kaip tą panaudoti. Jo, tai tik papildant tave, galima būtų sakyti apie tai, kad atminties tyrėjai stengiasi atrasti kažkokias tinkamas metaforas, kaip konceptualizuoti atmintį apskritai kaip tokį psichinį procesą. Ir viena dažniausiai naudojamų tyrimuose metaforų, tai yra saugyklos metafora. Ir va, tu iš tos perspektyvos ir čia ir dalinies, tarsi trumpalaikė atmintis kaip viena saugykla, ilgalaikė atmintis kaip kita saugykla, na ir čia visokios diskusijos, kurioje vietoje čia darbinė atmintis, ar čia kita saugykla, ar čia kažkoks tarpinis procesas tame vykstantis, bet aš bent jau kiek suprantu, tai na, kas jeigu taip labai paprasta kalba, neįnant kažkokius labai diskusijus, bet svarbu, kad tu paminėjai, kad na, ten yra visokių niuansų, kai mes lendame tyrimus ir neaišku, ar tai yra pačios tiksliausios ir geriausios metaforos tinkančios atminčiai apibūdinti, bet apie darbinę atmintį galima būtų sakyti, kad tai yra tokia kaip aktyvi ir sąmoninga tam tikros informacijos reprezentacija. Vat pavyzdžiui, dabar, kai mes įrašinėjame epizodą apie atmintį, tai daugiau mažiau mūsų sąmonėse yra aktyvuota informacija apie atmintį. Mes dabar negalvojam, nežinau, apie karate, apie redučius, apie ten sportą, apie politiką, ne, šitą informaciją kažkur patraukta į šoną, mes dabar aktyvavę apie atmintį, tą, na, psichologinės kažkokias žinias ir informaciją, kurią turime ir kažkaip ją žongliruojame, kažką ištraukiam iš ilgalaikės atminties, kažkuria dalim, tai yra ir aktyvuotas ilgalaikės atminties turinys. Nežinau, ar tu sutiktum, ar jūs tokiu supaprastintu apibūdinimu darbinės atminties? Aš tai manau, kad sutikčiau dėl to, kad reikia kuo paprasčiau apibūdinti ir man atrodo, tai labai tokį nu, žmogišką paaiškinimą pasakė ir nepaisant to, kad jeigu žiūrėsim į vyrius šaltinius, jis gali būti galbūt ne pats moksliškai tiksliausias arba kažkas galėtų ginčytis, bet tiek, kiek dabar mokslas žino apie darbinę atmintį, tai man atrodo, galima vat, taip paprastai apibūdinti tai, ką tu sakai. Nebent pasiginčičiau su tuo, ar negalvoji dabar apie karate ar kitus dalykus, gal biškai ir galvoji. Nu, čia... gal dėl to, kad bet... prieš rašinėdami kalbėjom apie tavo karate. Jo, šiek tiek kalbėjom. Ir čia šitoje vietoje, jau kadangi užsiminėm apie darbinę atmintį, tai truputį tips and tricks. Aš tikiuosi, kad per visą šitą epizodą taip išsiskaidys tos mano žinios, kurias apie atmintį turiu ir jos kažkaip pasitarnau žmogui. Tai yra klausimas, kurį mokslininkai kelia, tai ar mes galime kažkaip padidinti nu, darbinės atminties nu, tą gebėjimą apdoroti kuo daugiau informacijos vienu metu. Ir pasirodo atsakymas, kad galim. Ir yra netikėtų būdų, kaip tą galim padaryti. Tai kadangi darbinė atmintis yra glaudžiai susijusi su dėmesiu, kai kas sako, kad tai yra iš esmės dėmesys, bet jeigu ir galvosim, kad tai nėra tik dėmesys, dėmesys nebijotinai tai yra psichikos funkcija, kuri labai stipriai dalyvauja, kai veikia darbinė atmintis. Ir tyrimai rodo, kad žmonės, kai jie patiria stresą, kai jie nerimauja, nebūtinai tai gali būti neigiamos patirtis, tai gali būti ir džiugios kažkokios patirtis, bet jie turi daug kažkokių tokių at, na, aktyvių, emociškai svarbių turinių savo galvoje, tai jų darbinės atminties tas span, kaip gražiai bus apimtis, apimtis va, puikus žodis. Apimtis, jinai yra mažesnė. Ir ką pastebėjo tyrėjai atlikę mokslinius tyrimus, kad tie žmonės, kurie reguliariai rašo apie savo emocinės patirtis, tai žodžiu veda kažkokį tai dienoraštį, žurnalą, jie gali geriau ir efektyviau naudotis savo darbinę atmintimi dėl to, kad visokie nerimai, emocinės kažkokios patirtis, jos nebėra tokios aktyvios mūsų psichikoje dėl to, kad mes apie jas reflektuojam popierėje. Tai čia tas dar vienas įrodymas, kaip paprastas pieštukų ir popieriaus metodas gali prisidėti ne tik mum padėti pasijusti geriau, galbūt reflektuoti apie sunkius išgyvenimus, bet kaip galim ir tokiu būdu padidinti galimybės ir pagerinti galimybės naudoti savo darbinį atmintim. Tai va, toks tip and trick. Rašykite apie savo patirtis.
Iš to čia galima išeiti irgi labai plačius vandenius, kažkaip pasistengsiu trumpai apie tai, ką pasakei. Nu, vat galima kelti klausimą, kodėl, kai mes rašom ant popieriaus, kažką tai padeda mums ir darbiniai atminčiai, ir, žodžiu, nelenda taip tie prisiminimai. Tai iš čia irgi galima kalbėti apie ištisą psichoterapiją ir kaip jinai veikia ir pasakojimas apie savo sunkumus. Tai jeigu tai paprastu būdu ir trumpai papasakojus, nes gali kilti klausimų. Ir man regis, tarp klausytojų užduotų klausimų, mums šiam epizodui irgi buvo klausimas. Nu, vat maždaug, ką daryti, jeigu vis kažkaip grįžta sunkus, kažkokie emociškai nemalonus prisiminimai ir jie yra tokie aktyvus, maždaug kaip nujautrinti. Ir neretai į psichoterapiją ateina žmonės su tokiu klausimu, kad jeigu vis grįžta kažkokie, vadinam tai kartais trauminiais prisiminimais, yra toks dalykas kaip po trauminis streso sutrikimas, netgi kur yra įkyrus tie prisiminimai. Tai jeigu taip paprastoje būdu apibūdinant, kuo labiau mes įprasminame ir išsakome, išartikuliuojame, užrašome, papasakojame apie prisiminimus, kurie yra mums jautrus, tuo labiau smegenų aktyvacija susijusi su tais prisiminimais pasikeičia iš gyvūniškų smegenų, kur yra ten daug emocijų, kitaip ten limbinės sistemos, į asociacinę žievę, kur yra labiau, kabutėse, racionalesnė žievė. Tai reiškia, kad mes tada labiau tą per mąstymą patiriame, negu per emociškai įkrautą turinį. Ir tyrimai, yra daug, nemažai tyrimų, kurie rodo apie tai, na, ir traumų tyrinėjimai ir panašiai, ir psichoterapijos tyrinėjimai, kurie susiję su neuromokslais, rodo apie smegenų aktyvumo pasikeitimą. Tai yra, kad kai mes atsimenam kažkokį nemalonų gyvenimo įvykį, jeigu mes jokio darbo į to neįdėjom, nei dienoraščio rašėm, nei kažkam labai pasakom, gal iš vis tai buvo mūsų paslaptis ir niekam nepasakom, tai vos tik mes jį prisimenam, mus apima labai stiprus afektas, stiprios emocijos, gali būti neigiamos emocijos, jeigu kalbam apie kažkokį skaudų prisiminimą. Ir to išrašymas padeda tą nujautrinti kažkuria prasme ir tada mažiau įkyriai mes tai prisimename. Bet kartu tai yra ir tam tikra praktika, nu, vat ką tu Vitaliu pastebėjai, tokiam darbinės atminties lavinimui, nes tai irgi, na, kažkuria prasme mes išmokstame vis labiau, na, kas irgi kalbame apie tokį kaip netiesioginį psichoterapijos efektą, kuris, na, beveik kiekvieną psichoterapijos klientą paliečia, kad nepaisant to, kokia tema mes kalbėtumėm, ilgalaikiai psichoterapijai žmogus lavina savo įgūdį atpažinti, įvardinti ir, na, taip sakant, susitvarkyti su savo jausmais. Įvardinti tuos jausminius išgyvenimus. Ir tai vadinasi, kad jį mažiau, paprastai tariant, taško emocijos ir jo smegenys geriau veikia, jo dėmesys veikia skaidriau, švariau ir dėl to jis gali ir įsiminti tam tikrus dalykus efektyviau ir jo praeitis netaip įkyriai veržiasi į dabartį. Taip. Jo, ar čia pasakiau tip and trick, ką daryti ir tada vienas tip and trick, ko nedaryti. Vat tai, ką tu pasakai, kad reflektavimas vat popieriuje gali labai prisidėti ne tik prie darbinės atminties, bet apskritai prie emocinės žmogaus gerovės ir labiau tokio integravimo savo patirčių. Bet tai, su kuo dažnai susiduriu iš klientų perspektyvos psichoterapijoje, tai žmonės naudoja aktyvų bandymų užmiršti. Yra toks dalykas, kai žmogus bando aktyviai kažko neprisiminti, čia yra kažkoks kalambūras, paradoksas. Ir moksliniai tyrimai rodo, ir vat, kalbant tiek ir apie potrauminio streso sutrikimą, tiek ir nebūtinai apie tik trauminės patirtis, bet tas bandymas aktyviai užmiršti nemalonius patyrimus gali suveikti būtent atvirkščiai, kad tie prisiminimai kaip tik taps įkyresni, arba jeigu ir nebūtinai taps įkyresni, kad jie niekur neprapuls. Tai kaip sakant, jeigu žiūrėsim iš mitologinės pusės, tai vis tiek su drakonu teks susikauti. Mes negalim sakyti, kad drakono nėra ir galvot, kad niekas to aukso nesaugo, bet drakonas yra. Tai aktyviai bandyti užmiršti, ypač sunkių emocinių patirčių, šita strategija nelabai yra veiksminga. Jo, jeigu čia irgi ta kalba kalbant, tai herojus yra tas, kuris aktyviai, sąmoningai ir valingai eina pas drakoną ir jį nukauna, o antiherojus tai yra tas, kuris pralaimi, tai yra tas, kuris užsidaro savo pilyje ir pas jį ateina drakonas ir jį anksčiau ir vėliau nukauna. Tai čia, bet čia labai svarbi žinia ir turbūt yra vienas iš pagrindų, ne tik dėl kažkokios fiziologinės žalos, bet dėl ko psichologai kalba apie tai, kad na, nėra sprendimas tokiose situacijose imti, sakykime, alkoholio, vaistų, narkotikų, tai yra mėginti vis slopinti savo prisiminimus, kuriuos
Na, psichika vis pagražina ir pagražina ir pagražina, nes jeigu tai daro, tai vadinasi, kad kažkas tame yra neišspręsto ir kažko pati psichika, taip sakant, prašosi, kad tai būtų kažkaip sukramtyta, suvirškinta ir padėta, sugromuluota, negu kad na, toks kažkoks prarytas kasnis, su kuriuo sunku mums gyventi. Bet čia yra svarbus momentas apskritai taip kalbant, kad na, juk atrodytų ir klausytojų klausimuose tas skambėjo ir šiaip atrodo žmogiškas interesas vis yra, tai kaip čia pagerinti atmintį, kaip geriau įsiminti, kaip tapti protingesniu, bet kartu atrodo, jeigu pažvelgusi tai, kaip žmonės elgiasi ir savo gyvenimuose veikia, tai galima būtų na, išvelgti labiau tokių nemažai žmogaus pastangų užmiršti, vat, ką tu ir paminėjai, kad kažkuria prasme Leonidas Donskis yra kalbėjęs netgi apie tai, kad na, vat, mūsų tam dabarties kultūrą vadino kažkuria dalim užmaršties kultūrą. Ir jis kalbėjo apie užmaršties politiką, netgi knygą visą iš tiesų apie tai yra parašęs, bet kartu jis įžvelgė na, nu, vat, kasdienio gyvenimo tokio realybės elementą, kur na, daugybė šio laikinio pasaulio žmonių stengiasi gyventi be atminties, kažkuria prasme praktikuoti aktyviai amneziją tam tikrą. Tai yra per svaigalus, per pramogas, vis užsimiršti, tiesiog bėgti, užpilti save įspūdžiais. Ir o negyventi kažkokiu na, vat, nuosekliu naratyvu, tai iš to galima pamatyti, kad mes na, lik stengiamės tokiu būdu savo palengvinti kažkuria prasme gyvenimą, nes atmintis gali na, nebūtinai daug atsiminti, reiškia gerą ir malonų dalyką, kitaip tariant. Ir čia tai nėra savaime suprantamas faktas, kad gerinti atmintį yra lygu malonesniam gyvenimui. Tai vien iš to tai taip susimašius galima būtų galvoti, kad ir, pavyzdžiui, Nyčia netgi yra ištaręs apie tai, kad na, vat, palaiminti yra užmaršus, nes jie neatsimena savo klaidų. Kad na, užmaršume yra kažkuria prasme ir tam tikra tokia palaima ir tam tikras palengvėjimas, ko žmonės nėra tai imasi, bet iš psichoterapijos perspektyvos žvelgiant, na dažnai tai būna tik tai toks laikinas kažkoks palengvėjimas, dėl to tas adresavimas drakono ir ėjimas pasyvis vienai išlieka svarbus. Ir čia apie tą užmiršimą yra labai įdomus dalykai, nes kartais mes iš tikrųjų užmirštame ir ta informacija yra nebeprieinama mūsų atmintyje, tačiau kartais mes jos negalime atgaminti, mums atrodo, kad jos nėra, bet ji iš tikrųjų yra ir jinai gali išlisti kažkiu kitu metu. Tai va čia yra irgi tie dalykai, kurie yra aktualūs psichoterapijai, kad kai kurie vat, na, bandyti nuslopinti, užmiršti turiniai, jie gali pasireikšti visai kitomis formomis. Tai ką iš esmės Freudas ir darė, jo psichoterapija buvo labai stipriai pagrįsta tuo tokiu ieškojimo priežasties ir pasiekmės tokių ryšių, kad tai, kas įvyko praeitie, tai iš esmės tiesiogi vat, nulėmė, vat, kaip tu dabar jautiesi, tai nors tai dabar kaip ir akivaizdu, kad nėra to tokio tiesioginio ryšio, kad mes turėtume plačiau žiūrėti, bet pavyzdžiui, kompleksų teorija yra šiek tiek plačiau išplėtojusi tą praeities ir dabarties ryšį, tai jie vat, labiausiai remiasi epizodinė atmintim, tai ką mes ką aš esu užsiminęs šiandien, kad epizodinė atmintis tai yra atmintis apie mūsų patirtis. Tai nėra atminties dalis, kuri yra, pavyzdžiui, apie kažkokį pasaulio suvokimą, apie kažkokias bendras žinias, tai tokia atmintis vadinasi semantinė atmintis, o epizodinė atmintis būtent apie mūsų patirtis. Ir kompleksų psichologijos šalininkai ir tyrėjai, tai jie vadomėjosi, kaip čia yra, ar ne, kad vaikas patyręs kažkokias pasikartojančias patirtis, jisai kažkokiu vat, gana nuspėjamo būdu matysime, kad elgsis ir dabarties momente, kai iškyla vat, situacijos, kurios kažkokiu būdu atkartoja arba bendalinai atkartoja tas patirtis, kurias yra žmogus išgyvenęs ir kompleksų teorijos autorija ir sako, kad mums svarbu atrasti kažkokias kodinės situacijas, jos nebūtinai turi būti net tikrai išgyventos, jos nebūtinai turi būti daug, bet bent kelios kodinės situacijos atspindi kažkokią tarsi atmosferą, kuri tuo metu buvo ir tose kodinėse situacijose atsispindi dažnai santykis tarp žmonių patirtas. Ir kas įvyksta, kad ir čia jau ne tik psichoterapeutai, bet apskritai atminties tyrėjai sako, kad autobiografinė atmintis yra susijusi ir su mūsų ateitimi.
kad taip, kaip mes galvosime apie ateitį, apie mūsų lūkesčius, tai ko mes lauksime, yra stipriai susijęs su tuo, kokie turiniai yra pas mus toj epizodiniai atmintyje apie mūsų patirtis. Ir nu, labai, labai toks paprastas chrestomatinis pavyzdys, ar ne, yra tai pasikartojantis, tarkim, nuvertinimas šeimoje, kai vaikas auga su labai griežtais nuvertinančiais tėvais. Tai vat šitie vat epizodiniai patyrimai jo atmintyje yra tarsi užsifiksavę ir tokie tapo apibendrinti, kad jis jau yra su tokiu lūkesčiu, kad jisai dabar tikisi iš kitų žmonių, kad jis patirs tą patį. Ir tai gali būti ir sąmoningas patyrimas, kad žmogus gali šiaip reflektuoti, kad jo, kadangi aš taip patyriau, tai aš dabar jaučiu, kad man šitas yra sunku, bet gali tai būti ir visiškai nesąmoningai, kad žmogus net nesupranta, kodėl jisai vat, vis tikisi, kad jį nuvertins ir vat, čia šitoje vietoje psichoterapija pasitarnauja kaip kažkokia erdvė, kur galima apjungti, kas buvo ten ir tada ir kas vyksta čia ir dabar. Ir ar tai yra tas pats, ar yra kažkokių skirtų. Tai žodžiu, čia toks trumpas nukrypimas į kompleksus, į patirtis ir apie tai, kaip tai veikia su mūsų epizodinė atmintim, kurioje yra mūsų patyrimai. Ir jeigu papildant šitoj vietoj tave, tai bet prieš tai kalbėjom apie skirtingas metaforas, na, užsiminiau, kad skirtingai atmintį konceptualizuoja psichologai, tai ten kalbėjom apie atmintį kaip saugyklą. Viena iš metaforų irgi yra atmintis kaip scenarius. Ir čia tu, Vitalijau, kalbi dabar iš šitos perspektyvos, kad atmintis veikia kažkuria prasme scenarijų principais, kad mes išsaugome naratyvus tam tikrus ir naratyvus apie situacijas, kurios suteikia tom situacijom ir lūkesčius, kaip tu gražiai vardinai, kad tai ir ateitį liečia. Ne tik tai praeitį. Kuo, man atrodo, čia yra labai svarbi vieta ir kuo galima papildyti, ne tik apie tai, kad mes dažniau tikimės to, ką esame patyrę, arba kaip įsiminę tai, ką esame patyrę, čia dar vienas sluoksnis, bet svarbus momentas yra tai, kad mūsų atmintis tokia turi savybę, kad mes kažkokius tai, sakykim, spragas atminties, kažkokias pilkas zonas, ko ne iki galo atsimeno, mes užpildome. Ir dažnai mes užpildome net nebūtais veiksmais, dažnai mes užpildome išgalvotais, dažniausiai mes užpildome tas spragas pagal tą naratyvą, kuriuo mes gyvename. Jeigu čia taip tokia paprasta labai kalba, tai reiškia, kad vat, jeigu paminėjai tą pavyzdį, galima nuo jo atsispirti apie atstumimo situaciją, jeigu žmogus nemažai patyrė atstumimo vaikystėje ir jaučiasi atstumtas, tai jis netgi prisimindamas kažkokią socialinę situaciją, kur buvo daugiau neapibrėžtumo, nu, vat, neaišku, kaip kitas žmogus žvilgtelėjo į mane, ar čia su palankumu, ar čia su labiau su tokiu teisinčių žvilgsnių, neaišku, ką jis pagalvoja, jis kaip ir neišsakė, ką man, aš galbūt kažkurioje vietoje atsivėriau, pasidalinau labai apie save, daug grįžtamąją ryšio nesulaukiau ir likau su neaiškumu, tai kaip čia kiti tą priema, kaip tą įprasmina savi, gal mano, kad aš dabar kažkoks, nežinau, silpnas, kad čia taip pasidalinau ir panašiai, ir mūsų atmintis linkusi į va tą neapibrėžtumą, į tas pilkas zonas situacijų interpretacijų, įdėti tą scenarių, pagal kurį mes gyvenam, tai tada atstumto žmogaus pavyzdžių būtų, tai tikrai jie pagalvoja, kad aš kažkoks lievas, kad kažkoks pernelyg jautrus, neįdomus, tas žvilgsnis turbūt reiškia, kad aš kažkoks negražus ar negraži ir tikrai mane nuvertino ir tikrai nenorės su manim draugauti kažkuria prasme. Nu, aš ją tai paryškinu. Tai vyksta žymiai subtilesniais būdais, bet kartais net ir dar iškiais mūsų kasdienybė labai veikia tai. Tai dėl to čia yra labai svarbus momentas ne tik vat, gyvenimiškai, egzistenciškai kiekvienam žmogui suvokti tą dalyką, kad mes užpildom tas spragas ir savo pasitvirtinam savo paties scenarius, bet yra irgi ištisas klodas, kur turbūt daug neįeisim, bet daugybė atminties tyrinėjimų yra teisėsaugos srityje apie liudininkų parodymus, na vat, kai vyksta nusikaltimai, žmogžudystės, ką kiti pamatė, kaip jie papasakojo tas situacijas, arba kai mes imame interviu, tarkim, kedžio istoriją, kaip mes interviuojame vaiką, kokių klausimų užduodame, jeigu ten kažkoks smurtinis nusikaltimas ar pagrobimas ar seksualinis, nu, nesvarbu koks, bet labai svarbu, kaip mes užduodame klausimus ir yra daugybė teisės psichologijoje tyrimų, kurie rodo, kad mes remdamiesi savo tam tikrom bendrom žiniom arba savo naratyvų užpildom informacijos skyles, kurių iš esmės, na, neatsimename. Ir tai rodo apie labai labai vieną svarbę minties veikimo savybę,
kurią galima būtų įvardinti tokiu būdu, kad atmintis šiaip jau, bendru žvilgsniu žiūrint, nėra atgaminimo procesas, atmintis yra rekonstravimo procesas. Tai yra, kad mes nesame kaip kompiuterio hardas, kažkuria prasme, kietasis diskas, kad va ten įrašėm, ten kokį nors Word'o failą pavyzdžiui, ir va tokį, kokį įrašėm, tokį mes ir atgaminam. Ne, mes aktyviai rekonstruojame savo atmintį, aktyviai vis iš naujo atkūrėme, va ta žodis lietuviškas geras, atkūrėme, kad tai nuolatinis kažkuria prasme kūrybos procesas, dėl to jisai nėra tikslus, nes nėra visiškai tapatus tam, kaip įvykiai vyko. Jo, ar kuo kompleksiškesnis įvykis yra, tai tuo mes daugiau galim susidurti su vat, kažkokiom vat, klaidom, sakykime, atminties. Tai vat, jeigu mes tiesiog ne, prisimenam, kiek ėjo žmonių, 2 ar 3, tai mums gali būti gana nesunku atgaminti šitą, nes labai konkretus dalykas. Bet kai prisideda kuo daugiau aplinkybių, tai kaip sakai, Gediminai, tada atmintis nebe tik atgamina, bet jinai siekia tas spragas užpildyti. Ir tą galima įrodyti, šia labai, labai gera kryptim nukeliavai ir apie tą teisėsaugą, tai pabandysiu papasakoti apie kelis tyrimus. Tai vat čia viena iš atminties problemų, kurias tikrai labai tyrinėja psichologai, tai yra, kad mes prisimenam dalykus, kurių nebuvo. Ir kitas dalykas, kad mums gali įdiegti tam tikrus prisiminimus, tai dabar apie tuos abu dalykus papasakosiu. Tai prisimenam dalykus, kurių nebuvo. Labai paprasti tyrimai tai rodo. Skaitomas žmogui žodžių sąrašas, sakykime, 10 žodžių. Ir paprašoma jo atgaminti, kokie tenais žodžiai buvo. Ir sakykime, jeigu mes skaitysim sąrašą žodžių, kuriame nu, tame sąraše buvo daug žodžių susijusių su miegu, sakykime, pagalvė, anklodė, lempa, naktis, sapnas ir taip toliau. Ir tada labai galimas daiktas, kad žmogus atgamindamas tą sąrašą kažkur pasakys žodį miegas, nors miego nebuvo. Ir kas įvyksta, kad mūsų psichika ir visos psichikos funkcijos, ką jos daro, jos galvoja, palauk, aha, buvo tie žodžiai, jie man siejasi su tuo, ir čia vyksta visai tokie automatiniai procesai. Kad mes netgi skaitydami ten žodžių sąrašus, po 3 žodžius, automatiškai net nejaučiom suvokiam, kad kažkokie 3 žodžiai paminėti yra nesusiję, o kažkokie yra susiję. Jis, pavyzdžiui, netinka, nes yra labai skirtingi, kiti tinka. Ir šitie dalykai visiškai vyksta nejaučiom. Ir vat, čia yra labai paprastas pavyzdys, kaip psichika užpildo tas spragas. Jis neprisimena kažkokio žodžio. Tarkim, 8 atgamino, 9 neatgamino ir vat, pasako miegas. Miego nebuvo, bet labai logiška, kad galėjo būti, nes man vardino sąrašą. Ir visa tai vyksta taip gan pasamoningai. Ir kalbant apie tuos liudininkų tyrimus, tai čia yra labai labai didelė problema, tai apie užmiršimą, kad užmiršti kažkokius nedidelius dalykus arba prisiminti kažką netiksliai gali būti nelabai reikšminga. Tarkim, ne iki galo prisimeni, kas ten vyko draugo gimtadienyje, bet kai tu ne iki galo prisimeni, kas vyko, kai tu, pavyzdžiui, liudėjai kažkokį tai nusikaltimą, tai gali labai, labai stipriai paveikti. Ir čia va, teisės psichologija labai tyrinėja tuos dalykus ir ką tu ir paminėjai, net užduoti klausimai gali pakeisti tai, ką žmogus sakys, ką jisai prisimena, nors to dalyko nebuvo. Tai vėlgi tyrimas apie eismo įvykį duota žmonėm pažiūrėti eismo įvykio video, klasikinis pavyzdys, ir apie sudužusį stiklą. Ir klausia, ar buvo sudužęs stiklas tam eismo įvykė. Tai 1% žmonių atsako, kad buvo. Šiaip iš esmės nebuvo. Niekas ten nesudužo. Ir 1% žmonių pasako, kad jo stiklas buvo sudužęs, kai buvo tiesiog klausima, ar jis buvo sudužęs, bet kai jis buvo paklausima, ar jis ten buvo suknežintas ir kai naudojami stiprus tokie emociniai žodžiai, tai didėja tikimybė ir iš esmės procentaliai daugiau negu 2, man atrodo, žmonių. Tai vienur buvo 7%, kitur, jeigu gerai pamenu, 16% atsakė, kad jo stiklas sudužo tame video vien pagal tai, kaip mes klausėme. Tai mūsų atmintis yra ir nelabai tiksli ir šitie pavyzdžiai tą įrodo. Ir tada kalbant apie įdiegtus jau prisiminimus, kad vienas dalykas, kai mes prisimenam dalykus, kurių nebuvo,
Kitas dalykas, kai mes prisimenam dalykus, kuriuos mums pasakojo kiti, kad tai buvo, nors to nebuvo. Ir galbūt jūsų dėdė, teta, tėtis, mama, senelis, močiutė gali papasakoti jums apie įvykį, kurio nebuvo. Bet pasakys, kad nu, kai jums buvo 8 metai, ten buvo taip ir taip, jūs ten sirgot stipriai ir ten, nežinau, sirgdamas, ten labai dainavot kažkokią dainą. Ir jūs šito prisiminimo neturit. Jų vieną kartą kažkas pasakė, kitą kartą paklausė. Ar prisimeni tu tai ir mūsų psichika tada pradeda kurti vaizdinius apie tai, kažkaip įprasminti ir kas įvyksta, kad štai mes turim prisiminimą, kurio galbūt net nebuvo, bet jis jau tapo reikšmingas ir čia vat grįžtant truputį prie tų kompleksų, tai psichoterapeutai sako, kad net nėra svarbu, ar iš tikrųjų tai įvyko, ką pasakojo žmogus apie savo praeitį, bet jau užtenka vien to, ką jis galvoja, kad prisimena, nes tai yra pakankama informacija sukurti lūkestį apie tai, kas vyks ateityje, tai žodžiu. Kokios įdomios istorijos, kokie iš tikrųjų netiksli ta mūsų atmintis gali būti. Taip, ir čia tikrai yra tų visokių tyrimų ir man tai tikrai atrodo nu, toks vertas suvokti ir vertas prisiminti. Aš tai pradėjau linksėti galvą, kai tu pradėjai pasakyti auto įvykio tą klasikinį tyrimą, bet pasirodo aš kitą atsiminiau ir buvau pasižymėjęs ir na, pasikartojau apie tai, kur irgi rodo tyrėmiesiems video apie auto įvykį, kur du automobiliai susiduria. Ir vienai grupiai duoda klausimą, kokiu greičiu važiavo automobiliai, kai atsitrenkė, o kitam, kad tai grupiai klausimą, kokiu greičiu važiavo automobiliai, kai jie rėžėsi vienas į kitą. Ir ten irgi rado statistiškai reikšmingus, na, nuosekliai atkartojant tą tyrimą, randami statistiškai reikšmingi skirtumai tarp tų dviejų grupių, tai reiškia, na, vat, net tokia mažytė semantinė detalė gali iškreipti mūsų situacijos interpretaciją ir taip, kaip mes tą atsimenam. Na, tai tarsi tai galėtų byloti apie tai, kad na, tai atmintis, na, tai yra visiškai nepatikimas dalykas ir nėra čia ko ją remtis ir psichoterapija iš vis čia, dabar ką tik sugalvau, galima būtų, nu taip, va šito keliuku pavažiuoti, jeigu taip jau drastiškai čia imtis mąstyti, kad tai psichoterapija iš vis yra išmislas kažkoks, nes mes kalbam apie nebūtus dalykus, apie praeitį, o taip atmintis aiškiai, va, tyrimai visokie rodo, kad yra labai subjektyvi, nepatikima ir kintanti, jokio tikslumo tame nėra ir iš vis nėra ko ten kalbėti apie vaikystę, nes mes labai savi tai prisimenam ir prisimenam nebūtų dalykų, kurių nebuvo, arba tuos, kurie buvo, iškreipiam kažkokiu būdu taip, kaip mums ten patinka ir panašiai, tai nėra čia ko remtis iš viso atmintimi. Ir atrodo, kad na, vienas kraštutinumas galėtų būti toks, kur mes galėtumėm va taip interpretuoti ir man norisi čia jį taip kažkuria dalim ir palikti, vėliau paminėti ir apie kitą kraštutinumą, bet dar tame, na va, kai kurie psichoterapeutai galima būtų sakyti, va, išsusiknėja iš šito fakto, daro tam tikrus reveransus ir kaip pavyzdžiui, koks Alfredas Adleris dar 20 amžiaus pradžiai pamatęs, kad jo atmintis yra tokia labai labai, labai subjektyvi ir jinai daugiau atspindi dabartį ir dabarties kažkokį žmogaus būvį ir būseną, negu kad kažkokią tai objektyvę praeitį, netgi sugalvoja tokį kaip psichoterapijos efektyvumo tyrinėjimo metodą. Tai yra, apskritai jo psichoterapinis metodas buvo vienas iš svarbių, na, tai ankstyvėjai vaikystės prisiminimai ir tai yra susijęs su psichodinamine teorija, apie tą, na, vat, klasikinę psichologiją, kuri didelę reikšmę teikia vaikystė ir tai, kaip asmenybė formuojasi tame. Bet jis atrado metodą, kad galima psichoterapijos pradžiai paprašyti kliento atsiminti ten keletą ankstyvųjų vaikystės prisiminimų ir, tarkim, po metų, dviejų ar ten trijų, kiek ten bebūtų, psichoterapijos pabaigoje paprašyti prisiminti tuos pačius prisiminimus. Ir žmogus papasakoja stipriai kitaip. Ir jeigu ten, pavyzdžiui, jis jautėsi atstumtas, o psichoterapijos įgoja kažkaip, na, su tuo jausmu išmoko tvarkytis, išmoko drąsiau užmėgsti santykius su kitais, rasprendė savo nepasitikėjimo kitais klausimus, sukūrė galbūt kažkokias naujas draugystės, galbūt net poros santykis klandų, tai jis prisimena tos prisiminimus, sakykim, čia kaip pavyzdžiui, na, kad
juose pasirodo, vat atsiranda kažkoks personažas, kuris pasirūpina, arba jis aktyviau veikia tame prisiminime, nebūna toks tik tai pasyviai atstumtas, bet kažkuria prasme ir renkasi pats valingai atsitraukti iš situacijos. Na, kaip pavyzdys. Ta prasme, jis tampa toks aktyvesnis personažas. Tai kaip ir prisiminimas tas pats, bet visai kitai papasakojimai. Na, filmas, sakykime, iš tragedijos virsta komedija. Nu, čia kaip supaprastinimu, kaip pavyzdys. Tai čia jau, na, 20 amžiaus pradžioje, vat, Adleris pastebėjo tai, kad, nu, vat, atmintis yra labai subjektyvi ir labiau jinai kalba taip, kaip mes prisimename, galima būtų, jeigu taip drąsiai sakyti, kalba apie daugiau apie tai, kokie mes esame šiandien, negu tai, kokie mes buvome vakar plačiajo prasme. Ir netgi šio laikiniai atminties tyrinėtojai, psichologai, kurie jau, na, akademiškai tą daro tyrinėję, tai irgi kalba apie tą svarbų atminties veikimo principą ir savybę, kad atmintis yra stipriai priklausoma nuo būsenos. Ir čia yra, na, daug tokių dalykų, kurios galima išsinešti praktinį informaciją gyvenimišką tokią. Tai pavyzdžiui, tai, kad kai mes esame labiau džiugioje nuotaikoje, tai mes prisimenam ir džiugesnius įvykius, arba tuos pačius įvykius prisimename džiugesnėje kažkokioje šviesoje, o kai mes esame liūdnoje nuotaikoje, tai tie patys įvykiai nuspalvinami labiau pilkesnę nuotaiką, arba mes labiau prisimenam kažkokius neigiamus, dėl to kažkuria dalim, vat, toks Minkovskis, vienas iš egzistencialistų, net depresiją konceptualizuoja kaip įstrigimą praeityje ir netekimą ateities ir įstrigimą dar specifiškoje praeityje, tai yra vien skaudžioje. Ir tas yra dažna depresijos metu, kad žmogus, na, tiesiog įstringa tokiam aktyviam prisiminimu, ruminavime visokių skaudžių ir neigiamų situacijų ir įvykių, kurios jį įskaudino ir kurios jam buvo sunkios. Tai dėl to čia yra labai svarbu prisiminti tokią praktinę žinutę savo, kurią galima išsinešti apie tai, kad jeigu aš esu šiuo metu prislėgtos būsenos ir mano gyvenimas atrodo, na, blogas, nesėkmingas ir aš prisimenu vien tik tai nesėkmės, tai labiau kalba apie tai, kad aš dabar esu tokios būsenos, negu kad mano gyvenimas yra nenusisekęs, nevykęs ir pilnas vien skaudžių prisiminimų. Jo, tai man atrodo labai svarbius dalykus, tu čia paminėjai, Gedai, ir atsakėjai į kai kuriuos klausimus klausytojų, kurie užduoti mūsų Contribui platformai. Tai vienas iš klausimų buvo, ar mūsų mąstymas apie prisiminimus juos keičia. Ir atsakymas yra taip, kad keičia ir tavo pavyzdys su Adleriu ir su, tai, kaip, su tuo, kaip tie patys prisiminimai psichoterapijos pradžioj suvokiami yra pavyzdys, kaip, nu, netiesiogiai gal, kad mąstymas, aš esėdžiu, mastau dabar apie prisiminimą, bet apskritai reflektavimas, sugrįžimas prie jų, pažiūrėjimas įvairiais kampais, tai keičia taip, kaip mes išgyvename tuos dalykus. Ir netgi paimkim paprastą pavyzdį, ar ne, žmogus ateina su kažkokia, nežinau, istorija, kur jisai vat, pasijuto labai kaltas. Ir čia yra tai, ką jis prisimena ir jis jaučiasi kaltas. Ir kalbant apie tą istoriją ir bandant žiūrėti, o kas ten dar galėjo būti ir kaip dar galėjo būti ir kaip dar galima galbūt interpretuoti ar suvokti, gali keistis žmogaus jausmas, nes galbūt jis pastebės, kad jisai jaučiasi kaltas apie dalyką, kur galbūt ta kaltė nėra kažkaip, nu, labai stipriai pagrįsta. Tai vat irgi vienas iš pavyzdžių, kaip kalbėjimas apie praeitį gali keisti tą mūsų suvokimą. Tai iš esmės taip netgi plačiaja prasme, jeigu kalbėsim apie giluminės tas terapijos, kurios remiasi tuo, kad vaikystės patirtį svarbu reflektuoti, tai plačiaja prasme tai ir vyksta tam tikras rekonstravimas gyvenimo istorijos ir pabandymas sugrįžti prie tam tikrų svarbių vietų ir kai kurias net, na, išgyventi iš naujo. Ir dar norisi atreaguoti tai, ką tu apie tas būsenas pasakyti, tai jo visiškai teisingai paminėjai ir čia dėl ko, pavyzdžiui, kai mes susipykstame, mes galime imti prisiminti visus pykčius su savo partneriu, ar ne? Vyras su žmona susipyksta ir tada prasideda, ir tada tu pykai, ir visada tu pyksti, ir, nu, žodžiu, užsivelia šitas maratonas dėl to, kad mes esame toje pačioje būsenoje, kurioje mes pykomės ten prieš mėnesį, prieš metus, ten prieš savaitę ar panašiai. Ir įdomus tyrimai, kad tai yra susiję ne tik su emociniam būsenom, bet apskritai su mūsų organizmo būsena. Kad ir kaip paradoksaliai skambėtų, bet jeigu mes esame
apgirtę ir kažką mokomės ir įsimename, tai mes geriau tą informaciją prisiminsime, kai būsime lygiai toje pačioje būsenoje. Žinoma, čia nereiškia, kad aš rekomenduoju girtauti ir mokyti sesijai, nes jeigu žiūrėsim apskritai iš to, kaip veikia žmogaus smegenis, tai alkoholis iš esmės slopina naujos informacijos įsisavinimą. Bet tai galioja su įvairiom medžiagom, su marihuana, su ritalinu, kurį kartais vartoja ypač Amerikoje žmonės, kad įsimintų daugiau informacijos, kad žodžiu, kad mūsų atmintis yra ne tik mood dependent, bet ir state dependent. Ir emocinė būsena įtakoja ir daro įtaką ir apskritai organizmo būsena. Tai tas, man atrodo, yra labai įdomu. Ir dar prisiminiau vieną klausimą iš klausyto apie tai, kaip čia yra, kad na, trauminių įvykių dalykų žmonės pamiršta, tai dar ir sužaidinimas organizmo yra labai susijęs su tuo, kaip mes prisimenam dalykus. Jeigu sužaidinimą irgi galima sakyti, matysime kaip tam tikrą būseną, tai yra toksai Jerkeso Dosono kaip ir dėsnis. Ir tas dėsnis sako, kad kad mes geriau prisimintume, mes turime būti sužadinti ne per mažai ir ne per daug. Tai reiškia, kad kai yra optimalus organizmo sužadinimas, tai reiškia, mes galėsime prisiminti daugiau. Tai kai yra per mažai to sužadinimo, galima įsivaizduoti tokią metaforą, kad bandome kažką įsiminti ir mokytis, kai esam labai pavargę. Tai reiškia, sužadinimas labai mažas. Čia dabar bus juokingas pavyzdys, bet jis yra iš knygos, ką autoriai patys rašo, kai yra per didelis sužadinimas, tai mokytis kažką ir bandyti įsiminti, kai tuoj už kelių minučių eisime į karštą pasimatymą. Tai jų buvo toks pavyzdys kažkodėl, bet man atrodo, kad tai labai galioja ir kalbant apie įvairius trauminius, ypač kas susijęs su potrauminio streso sindromu, kad jeigu tai yra kažkokie smurtiniai atvejai, tai žmogus patiria labai labai daug streso ir didelę tokią organizmo sužaidimo būseną, ko pasekoje dalis dalykų nėra įsimenama. Ir čia truputį sugrįžtant prie to, ką tu apie liudininkus kalbėjai, ką tu kalbėjai apie teisės psichologiją, tai kai kuriais atvejais, ypač kai yra kažkokie užpolimai, nusikaltimai, kur smurtas panaudotas, labai gali būti vertinga liudininkų informacija ir liudininkų parodymai dėl to, kad, sakykime, auka, kuri, pavyzdžiui, nežinau, sumušė ir apiplėšė, ar tenais, nežinau, apiplėšė tiesiog ar panašiai, dėl to, kad auka, būdamas tokioj dideliai stresiniai ir sužaidimo būsinui, jinai praleidžia daug detalių. Todėl, jeigu kažkas matė, nežinau, iš kitos pusės gatvės ar pro langą, tikėtina, kad tas žmogus su savo būsena buvo daug ramesnis, negu tas žmogus, kuris buvo užpultas, ir dėl to gali būti daug tikslesni liudininko apibūdinimai, kaip atrodė, pavyzdžiui, užpolikas, ar ne, kiek jų buvo ir panašiai. Tai vat ta didelė streso būsena gali sumažinti, net ne tai, kad gali, čia faktiškai rodo, kad jinai sumažina mūsų įsiminimą, bet lygiai taip pat kaip ir ta būsena, kai mes esam nei kiek nesužadinti, tai aš tai siečiu ir su tuo, kodėl labai nuobodus, neįdomus dalykai yra neįsimenami, nes kai mus kažkas domina aktyviai, tai mes ir esam nu, labiau sužadinti to, kad mum ta informacija vat, kelia kažkokį nu, vis tiek kažkokį virpuliuką. Tai kai yra labai labai nuobodu, tai informacija yra neįsimenama. Jo, tai čia tas pats pavyzdys galiotų irgi tokie apie tą sužadinimą. Na, iš apskritai galima būtų čia ir filosofuoti visai nemažai iš to, bet gal ir per daug neverta tame plėstis, bet tame, nu, vat, ką apskritai mes kaip žmonės gyvendami gyvenimą savo prisimenam. Vat jeigu dabar užsiduoti savo klausimą, ką praeitį trečiadienį valgiai pietums? Na, sunku turbūt atsiminti. Kas vyko, tarkim, nežinau, 2019 sausio 3-ąją? Na, turbūt irgi sunku atsiminti. Kas vyko 2022 vasario 24-ą? Turbūt žmonės lengviau atsimena, kas tą dieną, ką veikia, kaip atrodė, nes tą dieną mes žinome, kas prasidėjo. Na, kas neatsimena, gali pasikartoti, bet turbūt va, ta sužadinimo būsena padėjo ryškiau įsiminti įvykiams, kurie vyko net ir kasdienybėje. Tai va, arba ten 2000, kurių, palauk, pirmų rugsėjo 11, nebeatsimenu.
2000 rinksi Vitarius gal, o geras, pataikiau iš intuicijos. Čia irgi yra viena iš atminties savybių, kad kartais mes atsimenam dalykus tokiu, kaip jis vadinasi, tokiu implicit... Flashbulb memory? Papasakau. Ne, ne šitaip vadinasi. Nu, vat, kad aš sąmonį... Man atrodo, kad tai, apie ką tu kalbi... Aha, man atrodo, kad tai, apie ką tu kalbi, yra flashbulb memory, kai mes kai kuriuos įvykius labai labai ryškiai atsimename. Jo, jo, bet aš dabar turėjau omeny tą momentą, kad, pavyzdžiui, aš šoviau iš intuicijos datą 2001, nes aš nesu užtikrintas, ar aš gerai atsimenu, bet aš pataikiau, taip suprantu, ar ne? Nu, tai tu žinoji tą datą, tiesiog tu nebuvai tikras, kurį jinai ir... kas įvyko, kad pataikiai, bet tu labiau žinojai. Jo, bet čia vat įdomus dalykas, kad net atminties tyrinėjai irgi taip pat, kurie tyrinėja atmintį, irgi ima kalbėti apie intuiciją, kai mes kalbame, kad intuicija, na, tarsi yra kažkoks vat vidinis, kažkoks žinojimas, kažkuria prasme net mistifikuojama, tai atminties tyrinėtai tą labai supaprastina. Nu, čia galima abejoti, ar jie teisūs, ir kurie čia teisūs, na, diskusijų klausimas, bet kad intuicija tai yra iš esmės mūsų vat sąmoningai neatsimenama atmintis, vat kaip čia dabar aš iš intuicijos pasakiau 2000 pirmieji, taip mes dažnai ir gyvenime, taip pat veikiam ir įvairiose situacijos, tai nu vat man intuicija sako, kad čia bus blogai. Kodėl bus blogai, aš nežinau, ateities juk prognozuoti negaliu, bet turbūt mano nesąmoninga atmintis galimai atsimena kažkokias panašias situacijas ir išskaito tos situacijos paterną kažkokį ir tarsi tikimybiškai mato, kad čia nebus gerai. Jeigu tai yra, nežinau, tarkim, apie santykius arba ten kažkokį ėjimą kažkur ir kažko darimą ir panašiai. Tai čia tas yra, na, irgi svarbus momentas. Dar man labai patiko, aš taip noriu trumpam comebackinti, sugrįžti į tai, ką tu sakėjai, na, apie, vat, pavyzdžiui, patikį pavyzdį poros santykių ir tokių dialogų. Na, čia tikrai labai svarbi mintis, ne tik apie tai, kad mes pykčio metu atsimename viską, kas yra, kas kelia pykti, bet, na, vat, konfliktų metu irgi yra... Na, tiesiog praktinis patarimas poroms, kurios konfliktuoja ir ne tik poroms, kad neverta, nu tikrai neverta ginčytis dėl to, kas yra teisus ir kaip ten iš tiesų įvyko, nes mes žinom atminties šališkumo efektą ir tai, kad mes maža to, kad sužadintoj būsinai atsimenam prašiau, bet dar yra tas momentas, kad na, žmogaus atmintis veikia ir savo palankiu būdu, tai yra tai, kad mes labiau atsimenam taip situacijas, kurios mums patogiau įsiminti kažkuria prasme pagražinimą, jeigu tai eina kalba apie konfliktus ir kad maždaug aš geresnis, tu blogesnis, jeigu taip supaprastinus. Bet na, šitoj vietoj na, visiškai nėra prasmės į tai gilintis, nes tyrimai rodo, nu, aš taip labai griežtai pasakiau, nebūtinai nėra, yra situacijų, kur yra svarbu, bet tyrimai nurodo atminties tą šališkumą ir priklausimą nuo būsenos, kad ji taip savitai iškreipia. Dėl to yra kur kas svarbiau kažkuria prasme kalbėti apie dabartį ir tai, kas dabar vyksta. Ar dabar mes, žinau, kapojamės, kuris teisesnis, ar dabar mes ieškom kažkokio susitarimo, kuris veiktų dabarčiai. Nu, mat, santyki kažkuria prasme dabartiniam santykiui sukurtų naują praeitį. Tai yra būtų dabartis, kuri atsveria praeitį. Ir čia šiaip irgi dar vienas toks gyvenimiškas momentas iš to, kur minėjau, kad būna žmonėms tokių situacijų arba gyvenimo etapų, kai žmogus atrodo iš šalies tarsi, nu, taip pat išdidintai pasakius, įstrigė savo patirtį praeityje ir nu, niekaip negali iš jos išlipti ir neretai vat, esmė būna tame, kad tas žmogus dabartyje neturi nieko kažko, kas svertų, kas būtų tiek svarbu, kad atsvertų praeities prisiminimus. Ir tada praeitis nusveria dabartį, įsiveržia į dabartį, galbūt įkyriai įsiveržinėja dabartį, okupuoja dabartį ir tada mes kalbame ne apie, na, vat viena iš perspektyvų čia galvoja, galima galvoti ir psichoterapiją, arba šiaip gyvenime galima kažkaip analizuoti tą praeitį, bandyti suprasti ten priežastinius dėsnius visokius, kaip ten kas įvyko ir panašiai, bet kita kryptis ir galimybė, kurią galima žvelgti, tai žvelgti į dabartį ir kaip dabartimi atsverti tai, kas buvo anksčiau. Tarkim, jeigu aš labai išgyvenu dėl kažkokių nutrūkusių santykių, galbūt turėčiau mažiau rūpintis tuo, kaip ten jie nutrūko, kokios ten istorijos detalės, ką aš padariau, ką kitas padarė ir panašiai, bet užuot eiti ir kurti naujus, mane tenkinančius ir tvirtus ryšius. Nes jų kažkuria dalimi irgi galima būtų čia filosofuojant sakyti, kad dabartis nuolatos pakeičia praeitį, nes dabartis vis nueina ir nueina ir nueina į praeitį ir tampa patirti praeitimi. Ir taip irgi kažkuria prasme tokiu būdu kabutėse mes galim keisti praeitį per dabartį.
Ir čia yra svarbus momentas, kuris, na ir psichoterapijoje neretai, na, bent jau su klientais važiuojama kažkokiu tai tokiu keliu link to, kad link suvokimo, kad aš dabar esu įgalus savo dabartį pakeisti, nepaisant to, kaip mano praeitis mane galbūt skaudino, traumavo, žlugdė, kad vis dėlto yra išeičių dabarties galimybėse, negu kad atsakymų praeities priežastiniuose ryšiuose. Ir čia žmogus tampa truputį toks, na, atminties, sakykim, auka, vat kaip jisai nueina į tuos tokius ruminavimus apie praeitį, ką tu sakai, bet taip pat, ką tu sakai, suteikia ir tokia viltį, kad, na, sąmoninga pastanga gali, nu, pakeisti, kaip veikia mūsų psichika ir kaip mes su ja būnam ir tuo pačiu, kaip mes jaučiamės, nes tiek, kaip tu kalbi apie praeitį ir kažkokias nuoskaudas, skaudžius prisiminimus, tiek... Galima kalbėti ir apie ateitį ir nerimą, kai žmogus strigęs yra jau ne praeitie, bet vis kažkokiose scenarijų kūrimuose apie ateitį ir kaip ten bus ir kaip čia reikės daryti, jeigu tai bus ir nu, tų scenarijų yra milijonas, tai nu, galima sustoti ir žinai, tai pasakyti, kad nu, jau kai kažkas nutiks, tai tada ir galvosi, ką tada daryti, bet o pažiūrėkim, o kas dabar aktualu yra. Nes čia ta tokia labai paprasta schema per daug ateities nerimas, per daug praeities depresija. Tai kaip ir receptas per mažai dabarties, bet ką mes ir prieš tai kalbėjome, kad irgi užstrigti toje dabartyje irgi gali būti pavojinga, kai mes nereflektuojame savo praeities patirčių ir norime kažkaip jas užmiršti, sakyti, kad to nebuvo, kad tai mūsų neveikia. Tai čia toks, nu, amžinas klausimas, kaip išlaikyti tą sveiką santykį tarp praeities, dabarties ir ateities, nes kaip tu ir sakei, va tai, ką mes kalbėjom prieš 10 sekundžių, prieš minutę, tai jau praeitis, bet jeigu taip kalbėsim apie žmogaus naratyvą ir netgi, sakykime, apie psichoterapiją, tai kas vyksta pastaraisiais mėnesiais, tai žmogus iš esmės laiko dabartim, jeigu taip labai žmogiškai žiūrėsim, kad praeitis jam dažnai yra, kas įvyko prieš metus, prieš du, praeitis santykiai yra praeitis, dabartiniai santykiai yra dabartis, nors galbūt dabartiniuose santykiuose prieš mėnesį galėjo būti labai dideli kažkokie konfliktai ir išgyvenimai. Tai taip, ir taip kaip mes suvokiam, kas yra ta praeitis, kas dabartis irgi labai gali priklausyti. Formaliai taip, viskas, kas įvyko, kad mes visą laiką tarsi tik dabarties momente, bet kaip mes dėliojam tą tokį naratyvą, tą tokį autobiografinę atmintį, tai nu, biški sudėtingiau dėliojasi tie dalykai. Jo, mano akimis, tu čia padarėjai labai svarbų posūkį ir aš minėjau apie vieną kraštutinumą, kaip galima būtų žvelgti į atmintį tai, kad jinai va tokio šališka, nepatikima ir lengvai iškreipiama ir nereikia ją kliautis, o man atrodo kitas kraštutinumas yra na, apie tokią išskirtinę to svarbą, na kitas polius galbūt galima būtų pavadinti ir kodėl tai yra ypatingai svarbi mums ta atmintis, na vien pasižiūrėjus į atminties sutrikimų atvejus ir tyrinėjimus Alzheimerio, sakykim, demencijos, na, pavadinimai, kurie daugeliui turbūt yra girdėti, kad tai yra, na, kažkas, kas sutrikdo visiškai žmogaus, na, kažkuria prasme net asmenybė, jo savimonė, jo jausmą apie tai, kas aš esu dabar, jis praranda lyg savo tapatumą ir čia šitoj vietoj, na, taip pagrindžiant atminties svarbą, man norisi paminėti vieną puikų rašytoją neurologą, tai yra Oliveris Aksa iš jo knygos žmogus, kuris savo žmoną palaikė skrybelę, bijau, kad neteisingai pasakiau pavadinimą, bet kažkaip panašiai skamba ta knyga, žodžiu, bestselleris yra išverstas į lietuvių kalbą, tai jisai irgi toje knygoje šiaip rekomenduoja paskaityti, tikrai traukiantį įdomi ir įvairius įdomius neurologinius sutrikimus aprašo ir kartu kelia tokius kaip ir metafizinius klausimus apie žmogų ir jo prigimtį, tai kas yra žmogus ir iš tokių tarsi fiziologinių sveikatos būklių ir sutrikimų. Ir jisai kalba, sako, kad vat, kiekvienas iš mūsų turime savo gyvenimo istoriją, vidinį naratyvą, kurio esmė ir testinumas yra mūsų gyvenimas. Galima sakyti, kad visi mes kūrėme ir gyvename naratyvą. Ir tas naratyvas esame mes, mūsų identitetai. Jei norime sužinoti apie žmogų, paklausime, kokia jo istorija, jo tikroji vidinė istorija. Nes visi esame savo pačių biografijos. Visi esame ypatingi per save, per savo percepciją, jausmus, mintis, veiksmus ir galiausiai per savo diskursą, žodinius pasakojimus. Sukurti individualūs naratyvai. Biologiškai, fiziologiškai vieni nuo kitų skiriamės nedaug. Tačiau istoriškai,
kaip naratyvai visi esame unikalūs. Norėdami būti savimi, privalome turėti save. Turėti, jei reikia, iš naujo, kabutėse, surinkti savo gyvenimo istorijas. Mes turime iš naujo surinkti save. Surinkti mūsų pačių vidinės dramas ir naratyvus. Kad išlaikytų savo identitetą, patį save, žmogui reikia būti tokiu naratyvu, besitęsančiu vidiniu naratyvu. Ir štai atrodo neuromokslininkas, bet puikiausiai įvardinęs, na, su tokia gilia psichologinė įžvalga, tai apie ką yra, na, didelė dalis ir psichoterapijos, ir mūsų gyvenimo kasdienybės, apie tai, kad, na, mums kaip žmogui, kaip būtybei, ieškančiai savo tapatumą ir formuojančiai savo tapatumą, yra ypatingai svarbu turėti nuoseklų gyvenimo naratyvą, kad mes turėtume nuoseklų vidinį pasakojimą. Iš esmės, tai, ką susiduriam psichoterapijos kabinete, ir susiduriam su kitų žmonių gyvenimo pasakojimo naratyvais. Nors, kaip gražiai pasako Saksas, na, apskritai galima, juk jeigu norime kažką apie žmogų sužinoti, tai jo paklausim, kokia jo istorija. Tada daug apie jį sužinom. Tai čia atrodo, na, tas kitas polis, kuris parodo ypatingą atminties svarbą mūsų gyvenimui ir tapatumam. Jo, tai labai svarbu, ką tu sakai, nes aš kaip galvau, kaip galima būtų pradėti šitą podcastą su įvadu tokiu, tai tavo buvo puikus įvadas, tai aš savo įvadą dabar jau vidury podcastų ir antroji pusė pasakysiu, tai daug kas esat matę tą nuotrauką, kuri padaryta iš, dabar nežinau, kaip tas palidovas Voyageris gal vadinasi, iš labai labai toli, kažkuriais metais ir žemė ten atrodo kaip mėlynas mažas taškelis, a tiny blue dot, man ros, taip vadinasi ir ten. Dabar bijau sumeluoti, kuris ten mokslininkas, gal Karlas Saganas, rašė apie tai, kad viskas, ką mes mylime, ką mes veikiame ir žodžiu, kas mes esame, yra vat ten, tame mažyčiame mėlyname taške. Iš esmės, nu, parodė tą visatos didybę ir kokia ta žemė mažytė, bet kaip ten visko yra. Tai lygiai taip pat mes galime galvoti apie tą kilogramo su trupučiu gabalą, kuriame yra milijardai neuronų, ir žiūrėti į jį ir galvoti, kad iš esmės tai yra viskas, kas mes esame. Ir vienam dokumentiniam filme apie atmintį, kurį, jeigu gerai pamenu, mums rodė per paskaitas, kaip tyrinėjama, ten netgi yra realios žmonių smegenys išėmamos ir pjaustomos ir ten bandoma tyrinėti dalykus susijusius su atmintim ir kitais smegenų aspektais. Ir ta tyrėja sakė, kad, nu, kad va šitame gabale, vat, kuris va čia yra, yra viskas, kas ta žmogus buvo. Ir tai yra labai, nu, sakyčiau, kvapą gniaužiantis toks suvokimas, kurio mes nesusimastom ir dėl ko man ir atrodo, kad atminties sutrikimai yra vieni baisiausių sutrikimų, iš tikrųjų, ir demencijos, ta bendraja prasme, ir Alzheimer's kaip konkreti demencija, nes tai padaro mus nebe mumis, tai nebeleidžia mum prieiti prie to, kas mes esame. Ir kalbant net apskritai apie tai, kaip žmonės integruoja tam tikras patirtis, tai jie kažkodėl nori, nu, labai suprantama, kodėl, kai kalbama apie potrauminio streso ten sutrikimą, tai labai norisi taip pat skelt, kad čia įvyko ne man, bet potrauminio streso sutrikimas tai yra sutrikimas ir atminties tam tikra prasme sutrikimas, kad mus aplanko prisiminimai, kurių mes nenorime, kurių mes nepasirinkome prisiminti, tiesiog mus taip ištiko kažkokia lemtis, kažkoks nutikimas, kažkur nelaiku, ne vietoj atsidūrėm ir panašiai. Tai vat, neigti kažką, kas su manim nutiko, tai yra sakyti, nu, kad čia ne aš esu, ar ne, kad, bet kartais labai labai sunku pasakyti, kad jo, taip, aš esu tas žmogus, nu, kuris buvo užpultas, kuris buvo sužeistas, kuriam dar kažkas nutiko. Ir vat, kai šitie dalykai vyksta ir jie vyksta tikrai ne per tą tokį suvokimą, kad aš dabar turiu vat, nuspręst, kad čia pasakys, kad taip su manimi vyko ir viskas išsisprendžias klausimas. Tai gan ilgo reikalo klausimas, kaip integruojami tie dalykai, bet tai yra irgi apie tai, kas aš esu, ko aš savo nepriskiriu ir ko aš nenoriu pripažinti, kas įvyko. Ir čia yra irgi apie atmintį, kad kai vyksta kažkokie skaudus dalykai, aš noriu galvoti, kad čia ne man, čia ne apie mane, čia ne mano atminties dalis. Bet deja, tai yra
mano, mūsų visų dalis, kai mes susidurime su tais įvykiais. Taip, ir čia labai svarbus dalykai, kuriuos tu sakai, ir noriu tave papildyti tuo aspektu, kad atminties temoje apie trauminius patyrimus mes galime kalbėti kaip tam tikrus auglius mūsų gyvenimo istorijoje, kurie, na, niekaip neįsikorporuoja į bendrą turinį. Ir dėl to čia, sujungiant atskirus taškus, kuriuos mes jau esame minėję, pavyzdžiui, popieriaus ir pieštuko metodas, pasakojimas to prisiminimu, na, iš esmės, ką daro, tai padeda trauminiams prisiminimams įvykiams sugrįžti į mano gyvenimo naratyvą, mano biografinę istoriją, nes svarbus momentas, dar čia jeigu taip papildant, jau skambėjo šitame podcast'e skirstimas į epizodinę ir semantinę atmintį. Epizodinę, kuri, na, šiaip remiasi labiau ir vaizdiniais, o semantinę, kuri remiasi labiau prasminiais ryšiais. Tai dvi skirtingos atmintys, na, tarsi, ir jos irgi pagrindžiamos tam tikrais tyrimais ir atminties sutrikimais, kad gali sutrikti viena, bet nesutrikti kita ir panašiai. Na, čia gilinui galbūt nėra prasmės eiti, bet esmė yra kokia, kad trauminiai prisiminimai, jie turi labai ryškų ir stiprų epizodinį turinį. Tai yra, kad labai ryškus vaizdiški prisiminimai, kurie gali būti išstumti, ir labai ryškus emocinis turinys. Bet ten yra labai mažas naratyvinis turinys. Paprasta žmonių kalba, kalbant, kaip Vitalijus gražiai paminėjo, tai nebuvo su manim, tai ne apie mane, aš to nepatyriau. Ir terapijos metu, kas įvyksta ir dėl ko, pavyzdžiui, na, tarkim, teiksim tą patį pavyzdį, Me Too judėjimą, na, tas išstojimas iš paslapties, gyvenimo su paslaptim, į pripažinimą, kad taip, aš tai patyriau ir su manimi tai įvyko. Tai kažkuria prasme trauminės patirties integravimas į mano visą, na, gyvenimo naratyvą. Ir tas nevyksta trumpai, greitai, tas nevyksta paprastai, ne šiaip savo ir terapija tam reikalinga, ne šiaip savo Freudą, Šarko, net ir kiti ankstyvieji psichiatrai, na, atrado tą metodą, nes, na, mūsų psichika linkusi mus pačius saugoti nuo pernelyg intensyvių emocijų ir, na, ne šiaip savo yra tie gynybos mechanizmai, kuriuos ten Freudas ir dar anksčiau Nyčia suprato, nuspėjo, įžvelgė, kad jie yra reikalingi kažkokiam organizuotumui mūsų psichikos ar viso netgi organizmo, galima būtų sakyti, kad mes galėtume išlikti ir adaptuotis ir kai pakankamai saugu, tada grįžti prie tų sunkumų ir jau po truputį integruoti. Bet čia yra tikrai labai svarbus momentas apie tą naratyvą, na, kiek mes įtraukiam savo biografijos detalių į savo naratyvą. Tai irgi labai daug pasako apie tai, kas mes esame. Ne tik tai, kas įvyko mūsų gyvenime, bet ką mes sakom. Tarkim, ar kai mes pamelavome. Galbūt kažkur ten kažkada gyvenime esam, na, buvę paros santykė, bet su kažkuo pasibučiavom. Ir, na, galbūt išdavom. Galbūt kažkur mes, nežinau, ten tarkime, nusipirkome diplomą, ten užsisakėme paslaugą, kad man parašytų baigiamą į darbą ir vat esame specialybės kažkokios atstovai, kur patys, na vat, neužsidirbom kažkuria prasme tam. Galbūt dar kažkokių tokių yra situacijų. Ir kiek mes tai integruojame savo naratyvą, kad taip aš esu žmogus, kuris gali čytinti. Ar mes sakom, ne, aš sąžiningas, skaidrus, ir niekada nemeluoju ir viskas yra gerai. Na tai vėlgi tai labai apie mūsų ir tapatumą ir kaip mes įprasminam savo gyvenimo naratyvą ir kiek mes drįstam, ne šiaip savo, gal to žodis išlindo, dabar net susimašiau ir staptėliau, norėjau sakyti, kiek mes drįstam apimti savo gyvenimo naratyvų, savo patirčių, nes iš tiesų tam tikrom patirtim, viena, ką mes pasielgiam kartais kvailai, o kita, pripažinti, kad taip, tai yra mano gyvenimo dalis ir aš kaip žmogus nesu be trūkumų ir kartais ir taip pasielgiu. Jo, tai čia tikrai svarbu, ką tu sakai, ir dar trumpai, jeigu tai užbaigiant tą traumų temą, tai kodėl nėra paprasta žmonėm kalbėti apie traumas, nes yra ta tokia archetipinė gynyba, kad psichika vadovaujasi tuo principu, kad daugiau niekada, kurį aš šiek tiek buvau papasakojęs tą principą praeitam epizode apie savidestrukciją, kur citavau Donaldą Kalšedą iš knygos Vidinis traumas pasaulis, tai yra apie tai, kad psichika nebenori, kad būtų išgyventa.
ta pati patirtis ir išgyventi traumą, tai reiškia papasakoti apie ją, tai reiškia kažkuria prasme ir vėl išgyventi iš naujo tuos patyrimus, vaizdinius, dar kažką ir tokiu būdu psichika priešindamasi pasakojimui arba apskritai ėjimui į tą bandymą integruoti, kad čia apie mane ir panašiai, tai jinai priešinasi tam, kad aš tą pripažinęs, tą papasakos, aš vėl kažką patirsiu, bet čia yra tas paradoksas, kad nepatyrus to vėl neišeina iš traumos išeiti, kad turi būti vis tiek tas dalykas išgyventas, kad būtų integruojamas. Tai tiek turbūt apie tą atmintį ir traumas, ar tu dar norėtum kažką pridėti, nes aš tada norėčiau pereiti prie kitos įdomios atminties savybės. Ok, tai man yra labai įdomi savybė tai, kad mes nesuvokiam dalykų, kai kurių apie atmintį, kad mes naudojam atmintį. Tai, ką tyrėjai išskiria kaip na, deklaratyvę atmintį ir nedeklaratyvę atmintį. Nu, čia terminai, kurių nebūtina žinoti paprastam žmogui, bet tai paprastai paaiškintai, deklaratyvioji atmintis tai yra tada, kai aš žinau, kad aš naudoju atmintį, aš sąmoningai kažką prisimenu, sąmoningai kažką atgaminu, bet yra ta atminties dalis, kur yra tokia pasąmoninga ir jinai dažnai veikia tada, kai mes nejaučiame, kad naudojame atmintį, pavyzdžiui, kai mes einame, kai mes esame išmokę, nu, vat, pavyzdžiui, krepšininkas daro driblingą varydamasis kamuolį, tai profesionalus krepšininkas naudoja implicitinę atmintį, tai yra ta, kuri yra apie kažkokius ir motorinius įgūdžius, bet jinai, jos jau nebereikia išgyventi sąmoningai, nes tas įgūdis jau yra išugdytas. Ir čia vat tyrėjai kalba apie tai, kaip mums išsiugdyti kažkokius įgūdžius iki to tokio automatizmo, sakykim, tai iš pradžių yra ta tokia kognityvinė fazė, pažinimo fazė, kai žmogus labai aktyviai mokydamasis kažkokį tai įgūdį, jisai labai labai aktyviai atlieka veiksmą, jisai sutelkia dėmesį, daro, tada eina antra fazė, kurioje žmogus, tiesa pamiršau, kaip antra fazė vadinasi, tai labai nesupyksit gal, ir toj antroji fazė žmogus jau turi suformavę šiek tiek ryšių apie tai, kaip atlikti kažkokį veiksmą, kaip ir ta atmintis veikia sąmoningai šiek tiek mažiau, bet vis dar reikia tokių didelių pastangų ir ta trečioji fazė vadinasi autonomijos fazė, kai jau nebereikia sąmoningai galvoti apie tai, kaip atlikti kažkokį veiksmą, tai galima įsivaizduoti automobilio pavaras, kai žmogus mokosi perjunginėti mechaninę pavarų dėžę, iš pradžių labai sąmoningai tą daro, vėliau biški lengviau išmoksta, bet vis dar reikia kartais užmesti akį ir pažiūrėti ir galiausiai, na jau įgudęs vairuotojas jau nejučiomis visai griebia tą pavarų svirtį ir ją junginėja. Ir čia yra kitas paradoksas, kad atmintis mums panašius dalykus trukdo išmokti lengvai. Tai reiškia, kai yra kažkoks panašus dalykas išmoktas, tai vadinama atminties tyrinėjimuose neigiamų perkelimų. Čia nereiktų sumaišyti su psichoterapija. Jeigu kažkas skaito apie psichoterapiją, tai psichoterapija irgi yra neigiamas perkelimas, bet čia ne apie tą patį. Tai atminties tyrinėjimuose neigiamas perkelimas yra laikomas tada, kai vėlgi pavyzdys, yra mechaninė pavarų dėžė ir yra automatinė. Ir kai žmogus persėda iš mechaninės pavarų dėžės ant automatinės, mūsų smegenys yra išmokusios, kaip valdyti mechaninės pavarų dėžės automobilį. Ir mes norim naudoti dvi kojas, mes norim dėti ranką ant pavarų svirties ir ją junginėti. Ir iš pradžių yra labai sunku priprasti dėl to, kad smegenys blokuoja tai. Bet palaipsniui, po truputį viskas įvyksta. Tai čia vat, jeigu mes mokomės kažkokių tai panašių dalykų, kurie yra, aš galiu vat, papasakot prisiminimą iš karate sporto, kuriuo aš užsiemu, tai aš pasirodo buvau vieną veiksmą išmokęs ne visai tiksliai ir tas veiksmas, kurį aš atlieku, jis yra labai panašus, bet ne toks pat. Ir kadangi jau pas mane buvo pasiekusi tą autonomijos fazę tas veiksmas, tai aš turėjau dėti labai labai tokias didelės sąmoningas pastangas, kaip nekartoti to klaidingo veiksmo ir išmokti naują teisingą veiksmą. Ir čia vat
tas paradoksas, kad klaidinga informacija mums gali kliudyti įsisavinti naują kažkokią informaciją. Ir tai yra kalbama ne tik apie įgūdžius, bet lygiai taip pat apie faktus. Kartais mums labai sunku paleisti kažkokį faktą, kuris yra klaidingas, nes jisai jau, sakykim, taip įsisenėjęs arba netgi galbūt tapęs kažkokiu kultūriniu fenomenu, nežinau, kažkokia folkloro netgi dalimi, bet, nežinau, atsiranda kažkokie tyrimai, ir kurie pasako, ne, žiūrėkit, visgi taip nėra. Pavyzdžiui, buvogi tas pasakymas, kad su alkoholiu tai reikia gydytis nuo pachmielo tuo, kuo susirgai, ar ne? Ir formaliai tai žmogus jo, jisai kažkiek gali pasijusti geriau, bet iš tikrųjų tai viskas ten gaunasi daug blogiau, jeigu žiūrėsim, kaip kas vyksta su organizmu, savijauta galbūt pagerėja, tai vat kažkaip reikia tą paleisti, bet mums labai sunku, nes pas mus yra kažkur įsirašę iš folklore, kad gydykis tuo, ko susirgai, tai kai apsinuodėji supuvusių kiaušinių, tai tu iš ryto, kad geriau pasijustum, nevalgai supuvusio kiaušinio. Tai, žodžiu, taip mūsų atmintis mums trukdo kartais. Jo, čia turbūt visai toks geras praktinis patarimas, gal beveik net išeinant iš psichologijos rėmų, bet ne, susijęs su atmintim apie tai, kad turbūt galima išnešti išvadą iš to, kad tu pasakai, kad bet kokioj srity, kur mes siekiam kompetencijos, turbūt mums svarbu kažkaip, na, kažkoks neskubėti į priekį, taip sakant, čia tokio vat, moralo galima ištraukti, nes visur mes skubam tapti greitai ekspertais, bet jeigu mes skubam, tai susidurime su rizika, kad kažkokie netinkami įgūdžiai taps netinkamais įpročiais. Dėl to mums svarbus mentoriai, svarbus negreitas, na, meistriškumas toj srityje, aš galvoju dabar apie du dalykus, kai apie tai kalbu vieną apie psichoterapiją, nes prisimenu Rimanto Kočiūno profesoriaus mintį egzistencinės psichoterapijos studijose, ką jis įkalbėjo, kad na, pradinukam nerekomenduojama turėti iškart labai daug klientų ir mažai supervizuotis, geriau keli klientai, ne, ten 2-3 ir dažnesnės supervizijos, kad na vat, taip sakant, įgūdžių neturėjimas netaptų tais neigiamais įpročiais, nes po to, kai jau yra tie įgūdžiai, dažnai girdėjau savo, kad tiesą sakant, atminties interferencija tam, kad tu pasakai neigiamą perkelimą, na, vat, kad jau įsirašyti kažkokie įpročiai trukdo išmokti naujiems įgūdžiams. Ir tuo pat metu, kai apie tai kalbu, galvoju apie grojimą muzikiniais instrumentais, kas yra nemaža dalis mano gyvenimo irgi, kai išmoksti kažkokią kreivą, šleivą techniką, po to tą patį dalyką daryti taisyklingai, nu, reikia daugiau pastangos, negu kad pirmą kartą mokantis jau daryti tą taisyklingai. Tai čia toks, na, taip, galima netgi pagalvoti apie tą, kur skupas moka 2 kartus savo laiku mokydamasis. Tai visai vertingas patarimas, galvojant, na, vat ir tokia praktinė žinutė iš vien atminties veikimo savybės tokios, atrodo vertinga. Ar čia tu ekspertiškumą tą paminėjai, tai yra įdomu, kad atminties tyrimos ir tas pats ekspertiškumas yra tyrinėjamas, kaip žmonės įgyja tą ekspertiškumą, nes ekspertiškumas tai yra apie tam tikrą mokėjimą, išmokimą kažkokių dalykų daryti labai, nu, gerai, efektyviai, profesionaliai, tai atmintis yra labai susijusi su tuo išmokimu, tai yra labai labai glaudžios psichologijos temos. Tai įdomu tai, kad žmonės, kurie pasižymi aukštų kokio nors įgūdžio ekspertiškumu, pastebėta, kad jie daugiau laiko praleidžia tobulindami įgūdžius, kurie yra silpnesni. Tuo tarpu žmonės, kuriems nepavyksta pasiekti ekspertiškumo lygą, jie praleidžia daug laiko ties įgūdžiais, kurie jiem gaunasi. Tai ir šitą yra, nu, padaryti labai sunku, čia man atrodo reikia ir valios pastangų, daug laiko būti prie to, kas tau nesigauna. Tai. Gali ir į frustraciją nueiti, bet aš čia labai prisimenu savo trenerą buvusią žodžius, tai kad sakydo, jeigu labiausiai nemėgstat pristrukimų daryti, tai reiškia, juos labiausiai reikia dabar daryti. Tai ne visai apie tą patį, bet apie tai, kad kažkodėl mes mėgstam daryti, nu, ne kažkodėl, šiaip labai aišku, kodėl mes norim daryti tuos dalykus, kurie gaunasi, bet jeigu mes kalbėsim apie profesionalumą ir ekspertiškumą, tai geriausiais ekspertais patampa tie, kurie gilinasi ypač tuos dalykus, kuriem gaunasi prasčiau. Ir čia dar kalbant apie tai, vat, čia susijęsiu tiek su sporto psichologija, bet tiek iš esmės apie bet ką, galbūt netgi apie matematikos egzaminą galėtų būti. Angliškas yra labai geras terminas choking under pressure. Lietuvoj nėra gražaus išvertimo, bet jeigu taip labai paprastai, turbūt
apribojimas mūsų kažkokių galimybių dėl įtampos. Turbūt būtų kažkoks tinkamas vertimas, jeigu turi gražų vertimą, gedai gali pasiūlyti. Smaugti po spaudimu. Čia Google Translate versija. Jo, čia kaip Katleris vertė kažkada tuos tu durnas, kaip tu stumi, angliškai you stupid, how you push. Tai, tai čia buvo jo tas pokšas. Tai žodžiu, apie tą choking under pressure. Tai įdomus tas dalykas, kad kai mes esame stebimi ir kai veikia kažkoks spaudimas, tai mes tampame labiau sąmoningi apie tai, ką mes darom. Ir čia tas sąmoningumas, jisai gali pakišti koją. Ir tyrimai ir su profesionaliais sportininkais rodo, kad tie dalykai, kuriuos jie yra išmokę iki automatizmo, tampa labai sąmoningi ir jie tada pradeda galvoti apie tai, kaip jie tą daro. Tai kai žmogus moka kažkokį įgūdį pakankamai gerai, tai vienas iš patarimų yra daryti jį kuo greičiau. Tada yra mažiau galimybių sąmoningai galvoti, ką tu darai, tai tas labai yra galioja sporte, nežinau, kiek tai galima perkelti į visas gyvenimo sritis, gal ten į kokią chirurgiją, nežinau, ar perkels, nors galima būtų paklausti, kaip ten yra, bet kuo tu greičiau darysi, tuo mažiau tu sąmoningai apmastysi ir kai tu sąmoningai apmastai, tai, ką tu darai, yra didesnis šansas suklysti, nes tu tada pradedi galvoti, kaip tu darai. Tuo tarpu, kai žmogus mokosi kažkokio naujo įgūdžio, čia yra labai labai svarbu neskubėti, ką dažnai besimokantis naujų dalykų žmonės yra linkę daryti, tai yra linkę skubėti. Tai šiuo atveju, kol įgūdis yra toj pažinimo kognityviniai fazei, kai vyksta tas aktyvus išmokimas, tai yra labai svarbu neskubėti. Tai va toks būtų patarimas šiek tiek, toks tip and tricks ir kalbant apie matematikos egzaminą. Daug žmonių turi matematikos tą kompleksą, kas yra ir toksai, nu, kažkoks pasaulyje tapęs fenomenas, man atrodo, aš irgi labai turėjau tą kompleksą, nes nors aš nebuvau labai tiksliukas, bet pakankamai gerai pasimokęs ir įsigilinęs ir ten palankęs korepetitorių, aš tikrai pradėjau visai neblogai spręsti matematikos uždavinius ir tai turbūt parodė, kad problema buvo ne tik manyje, bet galbūt ir kaip buvo mokama, tačiau kai aš susidurdau su kontroliniais matematikos, aš tikrai patirdau tą choking under pressure ir kartais aš neišspręsdavau uždavinių, kuriuos aš išspręsdavau, tarkim, namų darbus atlikdamas. Ir apie tai kalba, ir būtent apie matematiką kalba atminties tyrėjai, ir čia yra susiję su tuo, kad ką jie pavadina outcome pressure, tai yra mes tikimės kažkokio jau na, baigtinio rezultato ir tas baigtinis rezultatas, tai pavyzdžiui, kad mes tikimės gero pažymio, sukuria mums čia ir dabar momente spaudimą, ko pasekoje mes negalime efektyviai pasinaudoti savo žiniomis, kurias turime. Tai kažkuria prasme tai ir darbinė atmintis tada tampa tokia sutrikdyta ir tada visos tos matematikos žinios nuplaukia. Tai geriausia tokiu atveju yra galvoti ne apie tai, kokį tu pažymį gausi, ne apie tai jo pavyks išspręsti, neišspręsti, bet ką tu čia ir dabar šitą momentą gali geriausia padaryti su tuo uždaviniu. Tai yra susitelkti čia ir dabar momentą. Tikiuosi kažkaip, jeigu klauso kažkokie dvyliktokai, padėsiu ruošintis matematikos egzaminom, nes tikrai tikiu, pats tame buvau, kad yra sunku, baisu ir galima būti užsmuktam po spaudimu, kaip Gediminas sako. Jo, ir kažkaip pats pažįstu labai tas patirtis ir dabar pagalvojau du dalykus vieną apie grojimą. Na, kai, pavyzdžiui, groju su kitais muzikantais ir kažkaip stengiasi gerai pagroti, tik dažnai daug prašiau išeina ir tokios netokios įdomios, sakykim, partijos atsiranda, negu tuo metu, kai kažkaip laisvai jautiesi ir laisvai kūriniai jautiesi ir tiesiog paleidi automatiškai groti ir tada išlenda kažkas labai įdomaus. Ir taip pat pagalvojau ir apie podcastą, kažkaip susitapatinau, kad vat apie mūsų epizodus, apie kuriuos aš jaučiuosi prasčiausiai,
tai visai taip koreliuoja su tuo, kad tam turėjau didžiausius lūkesčius savo, atrodo, kad, nu va, čia šita tema svarbi, aš čia kažkaip visai pasigilinęs ir man atrodo labai reikalinga ir aš labai noriu gerai pakalbėti ir įdedu daug laiko tam pasiruošti, na va ir ateinu, paspaudžiu mes įrašyti, pradedame epizodą ir aš turiu didelius savo lūkesčius performanso to. Ir tada sukeliu savo smaugimo nerimą ir tada gaunasi kaip tik dar prašiau, negu kad aš ateinu su tokiu lūkesčiu, nu, kažkaip bus, nu, kažką pasirašiau, kažkas gausis, pasižiūrėsim, kas bus, kai nėra toks didelis smaugimas savęs paties, tai tuomet ir atrodo, kad pats atlikimas yra geresnis. Tai žinau, kad tas na, tikrai labai atsispindi to atlikimo nerimo tyrimuose, kas vadinama performance anxiety. Tai jo, man tai, žinai, norisi pasakyti, tiksliau ne man tai, Vitalijau, norisi pasakyti apie tokį vieną atminties veikimo savybę, kurią mes net neužsiminėm, kuri atrodo, na, kaip ir elementariausia ir atrodo bene svarbiausia ir bene daugiausiai pasakanti apie atminties veikimo principą, jeigu keliant klausimą, apskritai, ką mes labiau atsimenam. Atsakymas toks, mes atsimenam labiau tai, kas mums yra reikšminga. Ir čia irgi galima nemažai kalbėti šitą temą ir kas yra reikšminga, kas nereikšminga, kaip mes tai atsirenkame, bet na, tyrimai labai aiškiai rodo ir nereikia tyrimų daryti, grįžtant prie tų pavyzdžių, kas vyko 2022 vasario 24 arba užpraito ten antradienio pietus mūsų, kaip atrodė. Tai akivaizdu, kad na, informacija skirtingo reikšmingumo mums egzistenciškai, dėl to mes vieną atsimename geriau, o kitą mažiau. Bet iš to išplaukia įdomi mintis, tame, kad mes ir pasaulį tada patiriame labai skirtingai, ta prasme, kad atmintis yra juk ne tik tai atgaminimo procesas, tai atmintis yra ir kodavimo, saugojimo procesas, tai ką mes kreipiame dėmesį, ką mes įsimename. Tai nuo to, kas yra mums reikšminga, mes tuos dalykus ir pamatom. Ta prasme, aš net turiu tokį pavyzdį irgi iš savo gyvenimo, kuris man atrodo labai, na, labai man apie tai parodo tokiu labai buitiniu būdu. Ta prasme, jog prieš 3 ar 4 metus, jau neatsimenu, pradėjau važinėti riedučiais, iki tol to nedariau. Ir iki tol aš tikrai visiškai, visiškai nekreipiau dėmesio į tai, kokie Vilniuje yra šaligatviai. Aišku, aš mėgstu važinėti labiau šaly gatvės, gatvėmis, man nelabai įdomu sukinėtis Vingio parke, man įdomiau tarp praeivių, žinau, kad praeiviai manęs nelabai mėgsta už tai, bet vis tiek manęs mažiau nemėgsta negu paspirtukininkų, tai nėra tai visiškai blogai, bet aš dabar pagalvoju apie tai, kad šią vasarą nemažai važinėjausi tikrai aktyviai daug riedučiais ir manau, kad galėčiau visai neblogas būti kokios grindos konsultantas apie tai, kokia Vilniuje yra šaligatvių kokybė, nes visai tokį turiu net pačioje galvoje žemėlapį, kur yra nekokybiški, kur yra kokybiški, kur yra kažkokie apgedę išlūžiusios plitelės, o kur yra sklandžiai naujai nutiesta, ta prasme, kad atrodytų visiškai nereikšminga informacija, kuri buvo iki tol, net aš nemačiau to, ta prasme, tiesiog ne to žodžio prasme, net nemačiau, ėjau ir nemačiau, kokie yra šaliai, nekreipiau dėmesio, dabar man tai yra labai svarbus faktas, nes to labai nuo to priklauso ir traumų tikimybė, ir apskritai galimybės, pro kur galiu pravažiuoti, pro kur negaliu, tai toks iš na, asmeninio gyvenimo pavyzdys, kaip stipriai atmintis, na, priklauso nuo to, ar tai mums aktuali, reikšminga informacija ar ne. Ir tai, na, galioja visur. Jo, tai čia galbūt gera vieta pakalbėti apskritai, kaip mes geriau galime prisiminti dalykus, kaip mes pamirštame dalykus. Tikrai labai svarbus klausimas ir iš klausytojų buvo vienas klausimas, jeigu gerai prisimenu, dabar aš nu, dabar visai tikrinu atmintį ir žiūriu, kad visai gerai prisimenu klausimus, nors skaičiau tai ne tiek daug kartų juos. Tai vienas iš klausimų buvo, ar tie žmonės, kurie 100 gauna, ar jų kažkokia atmintis ypatinga kitokia, ar čia su atmintim nėra susiję. Aš tai mau, kad yra labai susiję, bet vienas iš tų dalykų, man atrodo, čia bus tai, apie ką Gediminas kalbėjo, kad tie žmonės, kurie gauna 100, tai jiem tie dalykai kažkuo šiaip svarbus yra ir greičiausiai įdomus. Negaliu kalbėti apie visus atvejus generalizuoti, bet nebejotinai, kad žmogus galėtų, kad gauti 100 iš egzamino, tai reikia visai aktyviai mokytis. Tai nu, negali mušti bimbalo ir išmokti. Galbūt tai kažkiek galėtų būti su matematika, jeigu ten esi labai gabus matematikai, tai matematika, man rodos, yra
dalykas, kur tu suvokdamas gali daug išspręsti šiaip, bet daug kitų dalykų tai yra tokių, kur tu mokaisi. Tai man atrodo, kad tai yra labai susijęs su atmintim ir dabar pradėsiu tokį, pasistengsiu ne super ilgą monologą, bet monologą apie tai, kaip mes galime geriau įsiminti ir kas veikia. Tai pradėkim nuo trumpalaikės atminties, apie kurią mes užsiminėm pačioj podcast'o pradžioj, tai yra atmintis, kuri vidutiniškai 7 simbolius talpina trumpą laiką. Buvo atliktas įdomus tyrimas, kai tyrė žmogų, ten kelis mėnesius, gal pusmetį jį tyrė ir jo pačioj pradžioj ta atmintis, kiek jisai tų skaičių prisiminė, buvo 7. Nu, tai visiškai atitiko tą vidurkį ir jisai gaudavo kiekvieną kartą vis kitokius skaičius. Ir taip įtyrinėjo ir ką jūs galvojat, kad ten po tų kelių mėnesių jisai jau prisiminė 80 skaičių. Tai ką čia dabar reiškia? Ar tai reiškia, kad trumpalaikė atmintį jisai padidino? Ne. Jisai išmoko apjungti gautą informaciją į gabalus tokius, angliškai chunks vadinasi. Ir tai yra vienas iš tokių tips and tricks, kuriuos sako tyrėjai. Jeigu mes norime tiek darbinę atmintį treniruoti, tiek gebėti trumpalaikėje atmintyje išlaikyti daugiau kažkokios informacijos, tai mes, pavyzdžiui, 20 skaičių galime padalinti į 5-4 ženklių skaičius. Ir tai jau bus tiesiog 5 simboliai, 5 vienetai. Tai tuo atveju tas žmogus, kuris įsiminė 80 skaičių, jis per tą laiką, per visus tuos bandymus ir kai jį testavo, jisai tiesiog apjunginėjo tuos skaičius kažkokiais prasminiais vienetais, sakykime, skaičių 1944, jisai paėmė kaip vieną skaičių, o ne 1944 kaip skaičių, kuris yra vienas iš antro pasaulinio karo pabaigos datų. Nu, 5 metais, kai antras pasaulinis baigėsi, bet čia vat jau prie pabaigos ir kaip tą galima atsiminti. Tad jeigu mes norime efektyviai išnaudoti atmintį, mokykimės jungti informaciją gabalais. Galit pradėti nuo paštomato kodo prisiminimo. Labai paprastas dalykas. Aš kartais žiūriu to žmonės prie paštomato ir man, nu, tai biški jokinga. Aš jaučiu, kad aš gal kažkokį biški nuvertinimą jungiu, bet kaip jie ateina ir tuos 6 skaičiukus į ekraną pažiūri, suveda dar į ekraną ir taip kokius 3-4 kartus ekranas nuo telefono prie to. Ką aš padarau, nes aš mėgstu tokias nesąmonės daryti ir treniruoti atmintį, tai aš įsimenu tą skaičiuką ir pabandau susiję. Kartais ten pakliūna kažkokia data, kartais nepakliūna, jeigu nepakliūna sunkiau, tai tada turiu kažkaip kitaip prasmingai apjungti, bet aš pabandau tą skaičių prisiminti ir kartais aš dienos pabaigoju ir gal neatsekančią dieną nuinu ir tada pasitikrinu, ar aš prisimenu ar ne. Nu, jeigu aš jau prisimenu, tai čia be abejo, tas skaičius perėjo į ilgą laikę atmintį. Bet jeigu ir mes apie trumpą laiką pažiūrėsim, tai galim vat, einant iki paštomato pasižiūrėti tą skaičiuką, pabandyti kažkaip apjungti į prasminius vienetus ir pažiūrėti, ar pavyks. Ir čia dabar kalbant apie žmogaus atminties galimybės, kaip prisiminti. Tai ir apie šimtukininkus kalbant, tai man atrodo, kad tie žmonės ar pasiskaitė, ar intuityviai, bet jie geba efektyviau išnaudoti savo atmintį. Nes iš esmės, tai aišku yra susiję ir su intelektu atmintis, kiek mes gebėsime įsiminti, išmokti, bet jeigu nes paimkim, nežinau, gimnazijai moksleivi, tai sakykim, jų intelektai nesiskiria taip kraštutinai, kaip tarkim kokioj viduriniai ten mokykloj, ar ten pradiniai klasikai surenka tenais krūvą mokinių, visokių labai skirtingų, tai sakykim, paimkim gimnazijos klasė kokia nors ir ten kažkas gaus šimtuką, kažkas ne. Tai tas, kas gaus šimtuką, aš net nebejoju, kad jisai gerokai efektyviau išnaudoja savo atmintį. Ir dabar truputį papasakosiu, kaip dar tą galim padaryti. Tai pasaulio atminties čempionatai man yra labai įdomus fenomenas. Ir vienas toks žurnalistas, Joshua Foyeris, kažkada nuvyko rašyti apie tuos pasaulio atminties čempionatus. Ir kas įvyko, kad jis taip susidomėjo, kas ten vyksta ir kaip jie taip prisimena gerai dalykus, kad jis pastreniravo ir po metų ar kažkiek laimėjo vieną iš tų čempionatų. Nepamenu, ar ten buvo pasaulio, ar kažkoks Amerikoje vietinis, bet tai buvo vis tiek nu, didelis renginys. Ir kas tuose čempionatuose vyksta, tai susirenka tokia krūva keistuolių, kurie
varto šimtus ir tūkstančius kortų ir bando juos įsiminti, skaito atsitiktinių žodžių sąrašus, skaičių sąrašus ir turi kažkokį ribotą laiką juos atsiminti ir ten po valandos ar po pusvalandžio tikrinamas atgaminimas to. Ir ką tai reiškia, kad jau tada bus tikrinama tikrai ne trumpalaikė atmintis, o ilgalaikė, kiek žmogus galėjo tos informacijos perkelti ilgalaikę atmintį. Ir kas yra įdomu, kad visų tų žmonių atmintis tai yra nekuo labai nesiskirianti nuo eilinių žmonių atminties. Kas yra kitaip, kad yra suformuotas visai kitokios jungtis. Ir jeigu įdėsim tokį žmogų į magnetinio rezonanso aparatą, tai tos jungtis tarp smegenų dalių, jos bus visai kitokios. Bet įdomu tai, kad buvo atliktas tyrimas su savanoriais, kurie 6 savaites tikrino, netikrino, mokėsi tų atminties technikų ir juos vėliau patikrino ir jų smegenyse jau pradėjo formuotis tos jungtis. O kokia ta technika? Tai labai yra paprasta, kuri galioja dar nuo senovės Graikijos laikų, kai buvo tie garsus oratoriai visokiausi. Ten rašto buvo labai mažai rašytinių šaltinių, tai jie visas poemas, visas istorijas, viską jie turėjo atsiminti ir ką jie darydavo, jie tą informaciją vizualiai koduodavo savo atmintyje, pasirinkę kažkokią erdvę. Todėl ir tas metodas vadinasi Method of Loci arba Loci, tai vietų metodas. Tai yra išsirenkama kažkokia erdvė gerai pažįstama ir tada žmonės deda tuos vaizdinius apie informaciją, kurią reikia jiem prisiminti ir kas tada vyksta, kad jie atmintie tiesiog keliauja per tą erdvę ir gali efektyviai prisiminti ir ilgai prisiminti labai labai daug dalykų. Ir aš pats tai esu išbandęs, aš treniravausi tiesa nelabai ilgai, jeigu treniruočiausi ilgiau, galbūt dar daugiau pavyktų, bet man per pakankamai neilgą laiką, kaip pirmą kartą bandant, aš išmokau ir gan ilgai išlaikiau 100 pi skaičių po kablelio išmokęs, bent kelis mėnesius aš prisiminiau tą dalyką ir aš tikiu, kad jeigu aš netingėčiau ir treniruočiau dar daugiau atmintį, tai galėčiau prisiminti ir daugiau. Ir dabar toks mini quizas, žodžiu auksinis protas, Gedai. Kaip galvoji, koks yra pasaulio rekordas įsiminti klasikinę 52 kortų kaladę? Žodžiu, jinai yra sumaišyta, per kiek sekundžių žmogus įsiminė visas kortas. Turbūt mes seka jų. Seka visą jo, visos kaladės sumaišyta, padėjo, jisai gavo laiką jas prisiminti per tau, nu žodžiu, įsivaizduoja kaip Rubikas kubikas, sudėlioji Rubiką kubiką, padedi tas rankas ir užfiksuoja sekundės. Tai jie vat pražiūri tą kortų kaladę, padeda ir po valandos jų paklausė, kokia ta seka buvo ten. Holy shit, nu, spėčiu ilgesnį laiką, bet turint omeny, kiek insane yra žmonės tokiuose dalykuose ir kaip ištobulina, tai tada būtų blind shotas arba aklašuvis kokiu 15 sekundžių. Bet labai netoli. 13,96 sekundės pasaulio rekordas per tiek sekundžių. Tai čia po 3,7 kortos per sekundę įsiminti. Tai čia yra insane. Dabar nenoriu nuskambėti rasistiškai, bet kaip manai, kokios tautybės buvo tas žmogus? Japonų arba kinų. Kinas. Ir jeigu pasižiūrėsim pasaulio rekordų tą visą lentelę, tai pavyzdžiui, ten 100, 200 geriausių rezultatų, tai apie 80-90% yra azijiečiai, kinai, mažiau japonų, bet daugybė iš Azijos žmonių. Aš nežinau, kodėl, ar tenais labai populiaru tas dalykas, nes aš žinau, kad ir Lietuvoje kažkiek žmonės dalyvauja iš Lietuvos tuose dalykuose, bet kažkaip pas mus tas labai, labai neprilipė, tai ten kažkaip labai populiaru. O kiek iš viso kortų įsiminta per pusę valandos, man atrodo, tai yra 1100 kortų. O šventą išmato kiek daug. Jo, ir netgi yra vaikų rungtis, kaip iki 12 metų amžiaus, tai iki 12 metų amžiaus vaikas, kinietis vaikas, kinas tiksliau reiktų turbūt sakyti, per 23 ar 24 sekundės įsiminė visą kortų kaladę, tai vadinasi, net neturi būti suaugęs, kad galėtum efektyviai naudotas technikas ir treniruotis. Ir prie ko aš vedu, kad išmoktum savo atmintį valdyti va šitaip ir kurti vaizdinius, tai tu turi treniruoti tą vaizdinių kūrimo raumenį. Ir ką sako tyrėjai, akademikai apie tai, kaip įsiminti informaciją, tai mes turime pasinaudoti kuo daugiau
kažkokių galimybių, kaip tą informaciją įprasminti, kad mes gerokai mažiau prisiminsime, jeigu mes tiesiog perskaitysime tekstą, bet gerokai daugiau, jeigu mes perskaitę sukursim vaizdinį, pagalvosim, susijęsim galbūt su kažkokiom, nežinau, akronimu yra, galbūt akronimą pasidarysim, galbūt galvoj mums iškils kažkoks garsas, kvapas netgi. Žodžiu, apjungsime daug tokių patyrimų, kuo mes pilniau patirsime informaciją, kurią mes skaitome, tuo ilgiau jinai bus įsiminta. Ir taip. Ir tai kalba apie semantinės atminties veikimo principą, tai yra semantinė atmintis, pakartosiu vėlgi, nes kartojimas yra mokslo motina, sakydavo mano istorijos mokytoja, semantinė atmintis yra apie prasminių ryšių sukūrimą, tai jeigu mes ne tik tai stengiamės atgaminti, bet ir atkurti informaciją, tai yra tyrimų, kurie rodo, kad vien įsivaizdavimas, skaitant, kad tai, ką mes skaitome, įsivaizduojame, kad turėsime kažkam papasakoti tai, ką perskaitėm, jau tai padeda žymiai geriau įsiminti ir tai yra geras būdas mokytis. Dėl to, pavyzdžiui, jeigu norisi kokį nors savo sritį geriau išmanyti, galima, pavyzdžiui, sukurti podcastą apie tai ir ruoštis epizodam, galvoti apie tai, ką pasakos ir tai yra labai geras būdas mokymuisi. Kažką pridurt norėjai, Vitaliu. Jo, aš norėjau kaip tik lygiai tą patį pasakyti, kad mes jau 3 metus viešai garsiai mokomės. Taip. Žmonės galvoja, kad čia mes kuriam produktą, mes iš tikrųjų mokomės. Žinai. Bet iš tikrųjų, ta prasme, realiai yra ta vienas iš stiprių motyvų, tai kad mes susikūrėm gerą platformą mum efektyviau mokytis ir kažkuria prasme didinti savo kompetenciją šitoje srityje. Nes mes tai, ką mokomės, mum reikia papasakoti ir tai yra tas pats geriausias ir tvariausias mokymosi būdas, kaip ne šiaip sauliaudė yra tas posakis, jeigu nori kažką gerai išmokti, pradėk mokyti kitus. Tai yra apie tą sintetinimą informacijos. Sintetinimą, kitaip tariant, prasminių ryšių sukūrimą, kitaip tariant, iš epizodinės atminties perkelimą į semantinę atmintį, kur yra tvaresnė, ilgalaikiškesnė. Ir čia visi tie įprasminimo procesai. Ir ne šiaip savo mokymo sistema visa pagrįsta tuo, kad mes turim tokius dalykus kaip testai, kontroliniai, egzaminai, tai yra atsiskaitimai, kur mums reikia atrajoti, kitaip tariant, tą informaciją kažkam kitam, nes tai yra tikrasis patikrinimas, kiek tu moki. Ir atminties tyrinėjimai yra gausybė tyrimų, kurie rodo, kad mes daug gausiau galime informaciją atpažinti, ten, pavyzdžiui, tarkim, nuotraukas, mes galim atpažinti tūkstančius nuotraukų, kad taip mes matėm tokią nuotrauką, taip atsimenu tokią nuotrauką, bet atgaminti, atkurti, va dabar nupasakoti, kokias nuotraukas mes atsimenam, tai žymiai mažiau. Tai čia, na, tas atpažinimo arba atgaminimo pasvirasis brūkšnys atkūrimo lyginimas, tai kad daug lengviau atpažįstam. Arba ten, pavyzdžiui, nežinau, atpažįstam, tarkim, kažkokius automobilius, pažįstamų žmonių įprastus rūbus, bet nupasakoti, va dabar mūsų draugai įprastai, ko rengiasi, nu, tai būtų labai sunku, nors kai mes su juo susitinkam, o atsimenu šitą mėgstinį, atsimenu šitą, nu, bet kokį pavyzdį galima būtų sugalvoti šitoje vietoje, bet žodžiu, esmė yra ta, kad mokymasi žymiai efektyvina tai, kai mes galvojame apie jos atkūrimą vėliau kažkam, ir plus dar vienas svarbus dalykas, irgi apie tą atsakantį klausimą apie tuos šimtukus, yra vienas svarbus efektas, su kuo, kuris parodo, kad mano istorijos mokytoja buvo ir teisi, ir ne, kai sakydavo, kad kartojimas yra mokslo motina, tai teisi tuo, kad tyrimai rodo, kad geriau yra įsimenama informacija, jeigu yra etapais. Sakykime, jeigu aš ruošiuosi podcast'o epizodui 10 valandų, kaip pavyzdį kokį, sakykime, tai aš daug efektyviau kalbėsiu ir atsiminsiu dalykus ir geresnis mano atlikimas bus, jeigu aš tą darysiu 5 dienas po 2 valandas, negu dieną prieš 10 valandų. Taip pat ir ruošiantis egzaminui. Vienas ir svarbus dalykas, irgi dar paprastas, labai gyvenimiškas tipsas. Ką daryti, kad atmintis veiktų geriau ir geriau mes mokytumėmės miegoti? Nes miegas yra be galo svarbus atminties konsolidavimo procesas ir netgi tyrimai rodo netgi ir power napų tų galios miktelėjimų ypatingą svarbą mokymosi procese, kad žmonės, kurie galingai miktelėjo besimokydami, jie žymiai geriau tą informaciją vėliau atkuria, negu tie, kurie visai nemiktelėjo mokymosi metu ir nuėjo į egzaminą. Nes miegas, na, konsoliduoja labai, labai padeda konsoliduoti informaciją ir tyrimai rodo, kad maža to, kad mes jeigu mažiau negu 7 valandas pamiegame naktį, kitą dieną mūsų dėmesys ir atmintis veikia prašiau, bet neišsimiegojimas yra stipriai, stipriai susijęs ir su didesnė rizika atsirasti Alzheimerio demencijos ir kitiem neurologiniam sutrikimams susijusiems su atminties praradimu.
Taip, kad vaikai gerai išsimiegokit. Jo, čia daug, daug dalykų susakėjai ir aš juos irgi būčiau turbūt viena ar kita forma sakęs. Ir ta konsolidacija labai labai svarbus dalykas, visai mes jo nepaminėjom ir nepaaiškinom. Tai konsolidacija tai yra tada, kai informacija, kurią mes, nu, su kuria susipažinome, tai jos yra perėjimas į ilgalaikę atmintį. Ir miegas yra vienas pagrindinių būdų ir kaip Gediminas pasakė, ir tie etapai, mokytis kažko etapais yra labai svarbu ir kitas būdas yra kaip patikrinti, ar ta informacija jau yra perėjusi ilgalaikę atmintį. Tai ne tik tada, kai miegame, mes išmokstam kažkokią informaciją. Tai kalbant apie tą patį kodą paštomato, tai aš, jeigu aš jį pasižiūrėjau tenais prieš 2-3 valandas ir jeigu aš dabar ateinu ir juo naudojus, tai vadinasi, jis jau yra perėjęs ilgalaikę atmintį. Tai yra kitas klausimas, kiek jis ilgai išliks. Tai vienas iš būdų, kaip patikrinti, ar informacija yra perėjusi ilgalaikę atmintį, kas yra aktualu moksleiviam ir studentam, tai kai jūs mokotės kažkokią temą. Pradėkim gal iš vis nuo to. Pradėkim nuo to, kaip skaityti vadovėlius. Aš gaila apie tai sužinojau jau, kai baigiau universitetą, tai man nepadės tas dalykas, bet gal padės jums. Kai jūs skaitate vadovėlius, tos handbookus, paimkite skyrių, kurį jūs skaitysite. Pirmiausia, perverskite visą skyrių, pasižiūrėkite, kiek ten yra puslapių maždaug žodžiu, jūsų psichika susipažins su apimtim visos informacijos, kiek čia maždaug yra informacijos, kiek paveikslėlių, kiek teksto yra. Tada kitas dalykas, atsiverskite galą ir pažiūrėkite, dažnai gerose vadovėliuose būna klausimai. Tai tie klausimai, kurie yra ten, tai vadinasi, ten yra pati svarbiausia informacija. Ir pasižiūrėkite, perskaitykite, kokie ten klausimai yra. Ir trečias dalykas, jeigu yra paryškintų žodžių, taip dažnai būna su svarbiais terminais, gali būti kursyvų kažkas parašyta, dažniausiai paboldinta, atsiverskit ir pasižiūrėkit ir perskaitykite tiesiog prieš skaitydami visą tekstą nuo pradžių, perbėkite akimis ir perskaitykite tuos paboldintus žodžius per visą skyrių ir jūs tada žinosite, jau turėsite tokią parinkti, kurie yra terminai patys svarbiausi. Čia toks mini pasirašymas ir galite pradėti skaityti ir perskaitę, užsirašykit kelis svarbiausius klausimus iš to skyriaus, galbūt kažkokias sąvokas, dar kažką, užsirašykit jas kaip klausimus ir išeikit kažką paveikti. Panepint, pažaisti, pasportuoti su draugais, pabūti. Belia ką paveikti, sugrįžkit po kurio laiko ir pažiūrėkit į tuos klausimus, į kuriuos galite dabar atsakyti, jeigu galite dabar, tai tikėtina, kad jau viskas jūs išmokot ir per ilgą laikę atmintį, į tuos, kuriuos dabar neišeina atsakyti, teks grįžti. Tai gali iš pažiūros atrodyti, kad aš pasakiau kažką labai akivaizdaus, bet iš to, kiek aš žinau, kaip mokosi kiti žmonės ir kiek kaip pats mokiaus ir kaip mačiau, kaip kiti mokys, tai labai maža dalis žmonių taip daro, kad jie išsikelia kažkokius klausimus ir tikrina, ar juos gali vat, atsakyti. Va taip kažką paveikia, sugrįžta, mes paprastai tiesiog perskaitom ir galvojam, aha, žinau, bet kartais tą žinau toksai, po kurio laiko pasirodo, blem, nebežinau. Kitaip tariant, žmonės mokydamiesi labai dažnai remiasi į atgaminimą, o ne atkūrimą. Tai yra vis žiūriu į konspektą ir jo, šitą atpažįstu, bet kai pasitraukiu nuo teksto ir užduodu savo klausimą ir bandau papasakoti arba raštu pats atsakyti tą klausimą, kurį įsivaizduoju. Nu, va, tai yra žymiai sudėtingesnis procesas, bet jis nurodo mokymą. Aš šituos aspektus sužinojęs irgi kažkurio metu norėdamas geriau įsisavinti, kai skaičiau įvairių egzistencialistų knygas, na, kažkaip turėjau tokią motivaciją, kad tai man jie geriau įsirašytų ir kažkaip, na, irgi savo kompetenciją egzistencinės terapijos srityje didinčiau, tai aš sąmoningai ėmiau skaityti knygas ir po kiekvieno, ir ėmiau konspektuoti. Tai ir po kiekvieno skirelio, kai aš perskaitau, kokią knygą beskaityčiau, tarkim, ten 20 puslapių skirelis, tai aš tada uždarau knygą, atsidarau Wordo failą, parašau tą skirelio pavadinimą ir tada iš galvos, taip kaip atsimenu, parašau kelis sakinius apie tai, apie ką ten buvo rašoma, kokie man įdomios mintis kažkokie, įdomus aspektai ir tai tikrai, na, vėlgi, metodas, kurį pats taikiau praktikoje, kuris, na, padeda mokymais ir kuris atminties tyrinėtojui yra patikrintas, kad jis yra veiksmingas ir padeda informaciją geriau įsiminti. Tai tas, na, savęs testavimas ir tas, vėlgi,
paaktyvinimas semantinės atminties, to ryšių sukūrimo ar konsolidavimo, jis yra na, tokia strategija numeris vienas, bet būdų tam gali būti na, įvairių ir skirtingų, čia yra jau kiekvieno žmogaus kūrybos klausimas atrasti savo patogų būdą. Tai jeigu taip labai labai apibendrintai, kaip gauti tą šimtuką, tai pirmiausia, tai mokytis būtų paprasčiausias būdas, neišeis nesimokot, tada gerai išsimegoti, daryti pertraukas, nu ir ieškot, kas domina toje temoje, kad mums daug lengviau bus išmokti dalykus, jeigu mes matysime, kad ten yra kažkas įdomaus. Ir dar savo užsidavinėti klausimus arba kalbėtis su bendramoksliais, draugais, su kažkuo kalbėtis ir klausinėti vienas kito apie tai, kas buvo išmokta, tai irgi labai padeda. Tai, ką mes čia darom su Gedu jau 3 metus, kalbamės vienas su kitu. Ir dar ir darbinę atmintį mes aš supratau, kad žiauriai treniruojam, nes kai kažkas daro ilgesnį monologą, ten 10-15 minučių, tai aš turiu dėlioti, ką aš išgirdau, į ką aš norėčiau atreaguoti ir taip pat dar ką aš norėčiau pasakyti ir kaip pereit su kokia tema. Tai iš tikrųjų darbas labai didelis vyksta. Tikrai taip. Ir aš pastebėjau, vat, irgi galbūt dėl to, kad kalbam šitą temą, šiandien kažkoks padidintas dėmesingumas yra šitam momentui. Na, vat, kai tu kalbėjai ten ir apie poros santykius vykti, ir neblaivumą, ir dar ten kažkokius kitus aspektus tą monologiją, aš pastebėjau, kad aš jau tokia kaip punktus, taip pat įsivaizdavau kaip tokia lenta savo galvo ir ten yra taškiukai stulpelius surašyti ir čia neblaivumas, čia pyktis parosant, čia ir kad tai yra punktai, kuriuo aš norėsiu grįžti ir tave papildyti, nes atrodo jie visi svarbus ir dar kažkur apačioj punktas atsiranda vizualiai apie tai, ką dar norėsiu pasakyti šitoje vietoje. Tai jo, tu teisus apie tai, kad tikrai tai reikalauja darbinės atminties ir kažkur prasme, ne šiaip savo tuo dalinuosi, ne dėl to, kad čia dabar žmonės žinotų, kas vyksta mano galvo, bet kad tai atskleidžia irgi vieną iš tokių mnemoninių technikų, žodžių, kurio mes nepavartojom, tai na, tos technikos, kurios padeda įsiminti geriau informaciją, tai yra mnemoninės technikos ir kartu tai yra pavyzdys darbinės atminties veikimo, nes įprastai jinai taip neveikia, tiesiog šitam kontekste, bet jinai taip aktyvuojasi su tokiais turiniais. Turiu kažkokių mnemoninių technikų tips and tricks patarimą, pavyzdį kažkokį, kad kaip žmonėm iliustruot, kas ta mnemoninė technika, aš galvoju, gali būti svarbu. Tai method of Loki, kur, ką tu paminėjai, viena iš mnemoninių technikų, ne, akronimai, ką tu paminėjai, na, jų yra įvairių daug ir aš tikrai nežinau jų ir sąmoningai tiesą sakant, daug nesidomėjau prieš šitą podcastą, bet na, jos irgi gali būti apie erdves, apie vietas, apie sąskambius, apie tam tikrą rimą, gali mnemoninės technikos būti siejant su kažkokiais garsais, jeigu kažkas labiau na, turi atminti tokią, kuri ryškiau, tarkim, melodijos įsimenama, tai su tuo galima vaikščioti per kažkokią kūrinį, norint įsiminti informaciją, na jų yra įvairių, bet aš įtariu, kad Vitalijau, tu čia daugiau turi ką papasakoti. Aš daug papasakoti neturiu, man gal apskritai, kai aš išgirstu žodį mnemonika, man labiausiai išeina kažkokie akronimai, vat, kažkokie trumpiniai ir tas labai, labai naudojama ir tuose netgi moksliniuose šaltiniuose, kad pats tyrėjai rašydami apie ką nors naudoja tam tikrus akronimus, tai man vienas labiausiai įsiminusi ir kur aš esu ir pamokų ten vedęs moksleiviam ir pasakos apie atmintį, tai vienas labiausiai įstrigusių buvo, ką mum dar pirmam kurse išmokė dėstytoja mūsų Simona Kontrimė, žiauriai fainą dėstytoja, jeigu netyčia girdi, tai linkėjimai labai daug iš jos išmokom visi Gediminas turbūt yes, irgi patvirtint gali. Jo. Tai nuostabi dėstytoja ir jinai, vat būtent jinai buvo tas žmogus, kuris mokė, kaip galime mokytis ir viena iš tų akronimų buvo, tai sako, kaip atsiminti, kuris gyveno po ko. Aristotelis, Platonas ir Sokratas. Tai labai paprastas žodis. Spa. Sokratas, Platonas, Aristotelis. Tai vat apjungiam, mes žinom, kas yra spa yra poilsis, dar kažkas ir tokiu būdu mes apjungiam eiliškumą kaip gyvent. Aš prisimenu iš mokyklos laikų, bet šitą mnemoniką visai buvo naudojama ir atsimint, kas po ko, kas pirmesnis vyko, ar ne, tarkim, Hirošimos ir Nagasakio bombardavimas. Pirma Hirošima, paskui Nagasakis, nes Hirošima abecėlė yra pirmesnė raidė H negu N, Nagasakis. Nu, tai vat vienas iš tokių būdų, ką moksleiviai kai kurie gana ir intuityviai pajaučia, kaip pat lengvesniu būdu galima prisiminti, arba, pavyzdžiui, kaip prisiminti
kas yra, kaip vadinasi, aukščio baimė. Tai yra akrofobija, akropolis, didelis ir statinys ir parduotuvė didelė pas mus. Pas mus visokie kitokie akropoliai toj Lietuvoj. Tai va, ir tokiu būdu galim prisiminti, kad akrofobija tai yra aukščio baimė, nes akropolis tai yra kažkoks didelis dalykas, tai galbūt ir aukštas dalykas. Tai va, taip va, jungti kažkokiais prasmingais turiniais. Gali šiaip atrodyt labai keista, bet ir čia dabar labai jokingai turbūt nuskambės, bet vienu laiku buvo internete labai populiarus toks personažas Gitas Sobolevskis, jį ten visi labai kritikavo ir žvengė iš jo, koks jisai keistuolis ir kaip jisai moka prisiminti dalykus, ir jisai ten pasako, kaip datą paversti kažkokiais simboliais, ten ketvertas į kėdę panašus, į dar kažką, tai šiaip iš tikrųjų taip ir veikia tos atminties mokymosi technikos, kad vat atrodo labai sudėtinga, ne, tu dabar paimėjai du kažkokius dalykus ir paverti vieną skaičių ten kažkiais keturiais vaizdiniais. Bet esmė tame, kad tie vaizdiniai yra daug patvaresni mūsų atmintyje, negu tiesiog paprastas skaičius, kurio, jeigu mes jo neįprasminam niekaip, tai jis gali pasimesti prie kitų skaičių. Tai vat, kartais atrodo, kad daromas sudėtingas dalykas, mokantis kažko, pridedam kažkokios informacijos, dar kažko, ten datų kažkokių įvedam, bet tai yra tai, ką tu kalbė apie semantinę atmintį, visokius prasminių ryšių kūrimus, tai yra daug stabiliau ir patvariau. Jo, ir čia galima būtų tikrai giliai ir ilgai leistis į apskritai, kaip veikia semantinė atmintis ir kokie ten principai, nes yra įdomių tyrimų, bet tai yra jau tokios, na, subtilybės, bet esmė tu iš esmės, na, apibūdinti tai, ką praktiškai svarbu turbūt žinoti apie tos, na, vat, asociacinius ryšius, kurios sukuriam ir jie išlieka tvarumo didesnė, bet šiaip man įdomu buvo, pavyzdžiui, paminėsiu tiesiog vieną iš tokių fun facts iš serijos apie tyrinėjimų semantinės atminties, na, bet kai suketiriai bandė suprasti, tai kaip mes čia labiau atsiminam ir ten netgi yra ilga istorija ir ieškant semantinio, taip sakant, tinklo atspindžių smegenų žievėje ir iš to išplaukia tai, ką galbūt ne vienas yra žmogus girdėjęs apie neuro pathways arba neuronų kelius arba tam tikrus neuronų mazgus, kad taip mes koduojame informaciją ir jinai tie keliai ten kūrėsi mokymosi būdu ir netgi sinapsių nauji ryšiai susikuria tarp neuronų, nu, tai iš tikrųjų mūsų mokymasis turi net mūsų smegenų jungtyse atspindį fiziologinį, beveik tiesioginį, žinoma, tai, na, sąmonės kitoj problemai išlieka, bet, nu, žodžiu, ten einant, bet vienas iš dalykų, kuris įdomus man pasirodė, tai tokie autoriai yra įvedę terminą kognityvioji ekonomika. Tai kad mes jungiam prasminiais ryšiais, nu, vat, savo semantinėje atmintyje, tai kuo aukštesniais konceptais mums susijungia informacija. Pavyzdžiui, jeigu mes galvojam apie vištą, balandį ir varną, tai mums į galvą iškart šauna žodis ne koks nors sparnuotas, ne ten skraidantis, ne ten koks nors su snapu, bet paukštis. Tiesiog paprasčiausia kategorija ir, na, yra nemažai tyrimų, ką jį kalba, net filosofas Ludvikas Wittgensteinas be jokių tyrimų jau yra pastebėjęs tą ir pasiūlė tokią savoką kaip priklausimas šeimai, family membership, ta prasme, kad mūsų semantinis tinklas, tai kaip mes įsiminam dalykus, kažkuria prasme labiausiai remiasi tokius prototipinius kažkokios vat, šeimos vat, atspindžius. Vat, ir taip veikia Žanas Piežė, tyrinėdamas vaikų kognityvinę raidą, pastebėjo irgi, kad jų nuo konkrečių tokių vat, suvokimų kyla mąstymo lavėjimas ir jų kognityvika kyla iki abstraktesnių, ta prasme, kad iš pradžių vaikas net negali pasakyti šuo apie visus šunis. Jis gali galbūt pasakyti šuo apie savo šunį, kurį turi namuose, jeigu tai taksas ir jeigu jis ten kokį nors zinehundą pamatys gatvį arba haskį, jis gali nepasakyti, kad tai yra šuo, nes jam dar nesusiformavo tas toks prototipinis šeimos narys, kad tai yra keturias kojas, uodegą turintis ir lojantis ir tai yra kitoks negu kad katinas, nes jis, jeigu turi namie taksą, jis gali pamatęs kažkokį nors panašų, tai katinas, tai čia šuo, nes jam kažkoks toks prototipas, vėliau jie lavėja,
atsiskiria. Ir tai yra, nu, tokia įdomi šiaip fun facts informacija, kaip na mūsų apskritai ta mąstymo tinklai, tie semantiniai tinklai susidaro kažkuria prasme. Nebūtinai tai yra teisinga, bet tai yra na, tai, kas artimiausia realybės, ką mokslininkai yra atradę, kaip mes apskritai kokius tinklus sudarom įsimindami, kaip atrodo tas žemėlapis. Jo, ar čia daug kalbėjom apie tai, kaip mes įsimenam dalykus, kuriuos geriau, kuriuos prašiau, kaip galima geriau įsiminti. Aš galvoju, mes mažai kalbėjom apie tai, kaip mes ir kodėl pamirštame dalykus ir aš bent kelis esu išskyręs. Tai netgi buvo toks tekstas vieno iš autorių, neatsimenu, Šachteris gal vienas iš tų tyrinėtų ar kažkuris iš jų ten kalbėjo apie 7 atminties nuodėmes. Ir tai kalbėjo apie nuodėmes, nu, kad tai tarsi na, kažkokie procesai mūsų psichikos, kalbant apie atmintį, kurie tarsi pablogina kažkaip situaciją, nes mes kažko neprisimename, bet vėliau autoriai pradėjo matyti pala, tai jeigu mes čia matysim tik blogai, tai kažkodėl mes neprisimenam dalykų ir galbūt neprisimenam tikslingai, tai vėliau paaiškėjo, kad pasirodo yra visai naudinga mūsų smegenims neįsiminti visų dalykų, nes tai yra tiesiog irgi neekonomiška ir kartais labai gerai, kad mes neprisimename tam tikrų dalykų. Tai pats pagrindinis, pats paprasčiausias atsakymas, kodėl mes imame pamiršti dalykus, tai yra laikinumas, kad prisiminimai, daug prisiminimų yra laikini ir bėgant laikui jie tiesiog yra nebenaudojami ir jie yra pamirštami. Nebūtinai visiškai, bet jie gali tapti labiau fragmentiški, tarkim mes prisimenam ar ne 100-dienį mokyklos kokį nors vakarėlį, ir mes į 12 klasėje ar ten pirmam kurse labai gyvai atsimenant bėgant metams, mes atsimenam kažkokią tai gal atmosferą, buvo linksma ar ne, bet jau galbūt nebeprisimenam, kaip buvom apsirengę, ką gėrėm, su kuo bendravom, apie ką bendravom, žodžiu, kad bėgant laikui, ypač jeigu tai nėra svarbus kažkokie dalykai, tai jie iš mūsų atminties nyksta ir pasidaro labiau fragmentiški arba visai jų nebelieka. Kitas yra dalykas yra, kad žmonėms ta informacija tampa nebeprieinama, kad jinai yra kažkur yra, bet jie tuo metu negali jos kažkaip atgaminti. Ir aš puikiai prisimenu vieną mėgstamiausių savo filmų režisierių Paulo Sorrentino, ir aš kai kalbėdau su žmonėm, aš kažkaip tą deklaruodau, kad Sorrentino mano vienas mėgstamiausių režisierių, aš labai mėgstu jo filmus, ir aš tą kažką pagalvojau, plemba, šio vardo tai neprisimenu. Ir aš žinau, kad jis yra kažkur tas vardas. Nu ir aš dariau tokį eksperimentą ir aš ten 5 ar 6 dienas užtrukau kiekvieną dieną praleisdamas laiko galvodamas apie jo vardą, nes aš žinau, kad jis yra. Gedas purta galvą ir juokis. Aš galėjau paguglinti, bet aš žinau, kad jis yra kažkur atminti ir man reikėjo ieškoti ir aš asocijavau, vizualizavau, ko tik nedariau, visokius random vardus. Sakiau, kol galiausiai aš prisiminiu, bet čia yra viena iš kitų atminties nuodėmių, kad kai mes susiduriam su kažkokia informacija, kuri yra panaši, tai pavyzdžiui, vardas Paulo yra iš P raidės, tai galbūt mes net atsimenam raidę, bet mums tada pradeda lysti kažkokie kiti vardai iš P raidės ir kas čia vyksta, kad nu, atminti užpila kažkokia panaši informacija ir iš jos mes jau nebegalim atsirinkti tos esminės. Tai irgi viena, kaip galim sakyti, vienas iš veikimo principų atminties, kaip nutinka žmonėm. Ir tą principą nu, pavadino blokavimu, kad tiesiog dėl pašios panašios informacijos neišeina kažkaip prisiminti tų dalykų. Ir kitas dalykas yra nedėmesingumas, kad mes neprisimenam dalykų, kurie mes neskyriam dėmesio. Nes kai žmonės sako, kad mano prasta atmintis, ypač jauni žmonės, aš sakau, prastas dėmesys matyti. Ir apie tai mes tikrai esam užsiminę dėmesio epizodę, kad didžią dalį neprisimintų dalykų sąlygoja tai, kad nebuvo skirta pakankamai dėmesio tam dalykui ir kas įvyko, kad tiesiog ta informacija niekada ir nepakliuvo ilgą laikę atminti.
Taip, taip, čia ypač svarbi mintis ir neatsikartoja ir aš tik noriu pakcentuoti ir pasikartoti, ką kažkuriam epizode, neatsimenu, kuriam tikrai minėjau, bet labai praktiškai susidūriau su tuo, kai dirbau psichiatrijos ligoninėje ir teko atlikti psichologinius tyrimus ir viena iš jų dalių buvo atminties tyrimai, tai ir praktiškai, na, vat, taip sakant, tą tyrinėjau ne visiškai savo noru, nes labai neįdomus tyrimai iš tikrųjų, bet būdavo įdomių atradimų. Tai vienas iš dalykų, kad neretai prieš pradedant atminties tyrimą, duodant ten ir trumpalaikės, ir ilgalaikės atminties ten žodinės ir kitokio žodžių tyrimus, neretai žmonės pasakydavo, kad oi, su atmintim man tai prastai. Ir aš neretai pasakydavau, nu, vat lažinčiausi, kad su atmintim viskas gerai, bet dėmesys iš tikrųjų sviruoja. Ir 9 iš 10, gal net, nežinau, 29 iš 30 atvejų tai pasitvirtindavo, kad dažnai tai, kai mes, na, kasdienybėje patiriame tokį užmaršumą, neprisimename kažkokių detalių, atrodo mums, kad mūsų atmintis streikuoja liaudiškai tariant, tai iš tiesų tai yra apie mūsų dėmesio išsiblaškimą, apie mūsų dėmesio koncentracijos suprastėjimą ir tai gali būti labai laikina, ne ta prasme, jeigu tai nėra kažkaip pastovu ir labai dramatiškai, kokiu demencijos atveju, viena yra pamiršti kažkokį daiktą, kur padėjau, o visai kas kita, tai nesiorientuoti laikė ir erdvėje. Tai yra labai skirtingi atminties sutrikimo lygiai, taip sakant, bet neverta labai nerimauti ir savo patologizuoti, prisirašyti sutrikimą, jeigu kars nuo karto tai atsitinka, turbūt verta atsigręžti tai, kokį gyvenimą aš gyvenu, jeigu ten yra krūva darbų, visokių veiklų, mažai miego ir daug dar atsitiktinio skrolinimo internete, tai žinoma, kad dėmesys yra ištaškytas, jeigu taip paprastai tariant, ir kai ištaškytas dėmesys, tai mūsų riboti resursai yra išnaudojami ir mes su labai žemu, taip sakant, pajėgumu, tada atliekame tą darbą, kuris mums yra svarbus ir ten tada neįsimenam ir sakom, atmintis prasta yra, nors iš tikrųjų ištaškime dėmesio resursą, taip paprastai tariant. Jo, ir tą dėmesio resursą ir gali ištaškyti ir išgyvenimą, ir nerimas, todėl, kai, vat, nu, ir, jeigu terapiškai žiūrint į tą, kai žmogus vis kažką užmiršta, labai vertingas klausimas, tai nu, kas per turiniai psichikoje pastaruoju metu, kad neleidžia dėmesio būti pilnai kažkaip išnaudotam. Ir čia labai toksai įdomus tyrimas buvo atliktas 2014 metais, kad žmonės ėjo į muziejų ir vieni fotografavo, ką mato objektus, kiti ne. Ir kaip galvoji, kurie geriau gedai prisimė? Aš žinau šitos tyrimus, labai aiškus atsakymas, tai įdomus momentas, aš ne tik tai, kad papildysiu tuo, kad prašiau atsimena tie, kurie fotografavo, bet įdomus momentas, aš radau tyrimą, kuris rodė apie tai, kad vien telefono laikymas rankoje mums jau statistiškai reikšmingai suprastina atmintį. Gali, ne, tarkim, ateini į teatrą ar į koncertą, nebūtinai tu turi fotografuoti, bet tu rankoje laikyk telefoną ir jau tu prašiau atsiminti tai, kas ten vyko. Vien dėl to, kad, na, telefonas, vien jo laikymas jau tiek asociacijų sukurta, kad ten yra toks, na, kažkuria prasme erdvės pleištas, kuriame tiek daug informacijos ir potencialios informacijos ir vien laikant mūsų dalis smegenų veiklos nukreipiama į tą objektą. Vien dėl to, kad mes jaučiame, na, tą daiktą fizinį rankoje, tai čia iš vis mane tas pribloškė, ir, bet ir kartu galima galvoti apie tokį labai svarbų praktinį patarimą. Irgi, jeigu ruošiuosi kažkam egzaminui ir panašiai, ką man svarbu siminti, nu, tai jeigu noriu savo padėti tą daryti efektyviau arba siekiu geresnį rezultatų, tai geriau padėti telefoną ten, kurio net nesimato ir nesijaučia. Ir čia toks gaunasi prasmingas turbūt patarimas jaunam šiuolaikiniam žmogui, kad kartais tiesiog gal pasistengime pabūti akimirkoje ir pasigrožėti koncerto, ne tik viską filmuoti, nes galiausiai kam blėti įdomu tos 17 storijų iš jūsų koncerto, kur iš 16 iš jų viskas dreba. Boom, drop the mic, Vitalijaus rentinimo epizodas parėjo. Bet jo, čia svarbus momentas, turbūt jeigu dar biški taip filosofiškiau ir tą pasižiūrint, tai gyvename interneto ir technologijų amžiuje. Kažkuria dalim, jeigu per atminties temą žvelgiant, tai galima būtų kalbėti, kad visa tai yra atminties eksternalizacijos. Tai reiškia išorinės pagalbinės priemonės, kurios padidina mūsų atminties turinį. Tai reiškia, kad Google'as mum yra prieinamas porą pirštų palėtimų ir paspaudimų ir tokiu būdu mum prieinama vos ne visa informacija, kurios
kurios mums reikia, kuri mums aktuali. Ir tyrimai rodo, kad jeigu kuo labiau mes remiamės į tokias išorines atminties priemonės, tuo mes mažiau galime patys atkurti kažkokių dalykų. Tai kitaip tariant, labai paprastai, mes mažiau laviname savo semantinę atmintį. Nu, kam dabar man atsimint, turbūt tipinis kokio nors aštuntoko išgyvenimas, tiek datų šito istorijoje, jeigu aš bet kada galiu pagūglinti. Nu, iš tikrųjų, atrodo, nonsensas. Kam ten kalti galvo kažkokias datas, kurios visiškai ten neaktualios, apie ten kokios nors ten Vengrijos, ten kokio nors ten valdovo, kokio nors ten dar kažką. Ten, nu, visiškai neaktualu, emociškai nereikšminga, egzistenciškai nereikšminga informacija ir galima pagūglinti. Logiška, bet galvojant apie mokymo sistemą kažkokią plačiąją prasme, tai yra ir mnemoninių technikų, ir semantinės atminties, ir darbinės atminties lavinimas, kuris atsiperka visur kur. Jo, tai visiškai sutinku, kad kažkaip reikia laikyti tą old school mokymas ir kartais ne tik kompę viską virint, bet ir raštu rašyti ir... Aš dabar, kai terapinį darbą dirbu, tai nuolat kiekvieną dieną vedu užrašus. Tai nes kurį laiką nevedžiau tų dalykų, pačioj pradžioj, kai pradėjau dirbti, mažiau vedžiau užrašų, tai man buvo net atšipus ranka rašyti. Net neprisimindau, kaip ten atrodo, turi viskas vingiuoti. Ir dabar kažkaip stengiuosi ir įsimint dalykus, ir rašyti. Ir dabar dar neretai praktikuoju pabandymą rašyti po sesijų viską, ne per sesijas, nu žodžiu, taip tą atmintį treniruoti reikia ir moksleiviams irgi tas pats, ta informacija gali būti gerai, ne pati įdomiausia, bet visai jį treniruoja šiaip jau mūsų protą ir atmintį tas yra labai svarbu ir Alzheimerio prevencija ir visų demencijų prevencija, tai prot, ką sako mokslininkai, neurologai, tai sako, kad reikia naudotis protu. Kad kai mes naudosimės protų, tai tada tas proto raumo ir bus naudojamas. Ir kaip sakyt, naudojamas čia tą patį per tą patį kartuoju, ta prasme, kad jisai bus, neužrudyjęs, šitaip galim pasakyti. Jo, bet čia mes sakome iš tų pozicijų, jeigu taip irgi filosofiškai žiūrint, kad jau tame girdisi moralinis imperatyvas, kad turėti gerai veikiantį protą, tai yra vertybė. Žinoma, galima rasti tam daug argumentų už, bet kartu ir galima pagalvoti, kad ne visiems žmonėms aktualu yra tai. Ir iš tavo krašto atėjęs geras pasakymas gali būti paprastesnis, kuris irgi nurodo apie tai, kad kartais nereikia giliose kūno sąnarių vietose ieškoti kokių nors pieno produktų, pavyzdžiui. Bet man dar norisi paminėti šitoje vietoje labai svarbų aspektą apie atminties veikimą ir kuris, iš jo galima irgi daug kalbėti visokių kasdienių pavyzdžių ir grįžti ir į teisėsaugą, atsiprašau, ir į porų ten santykius, konfliktus mūsų visokius ir panašiai. Vienas dalykas yra labai aiškiai patikrintas tyrimais, kad žmogaus įsitikinimas atsiminimo tikslumu nėra susijęs su atsiminimo tikslumu. Norisi vos net pakartoti, kiek svarbi šita mintis. Tai reiškia... Galiu aš pakartoti? Žmogaus įsitikinimas prisiminimu nereiškia, kad tas įsitikinimas... Nereiškia, kad tas prisiminimas dar yra teisingas. Kur tavo darbinė atmintis dabar? Trumpalaikė jo sutriko atmintis. Jo, tai labai linksiu tai, ką sakai, nes irgi šitą buvau pasižymėjęs, tai šitas, man atrodo, labai visokiose debatuose ir interneto komentaruose ir kapojimuose aktualus, nes kažkaip įsitikinę ir jau galvoju, kad teisinga tai. Labai aktualu, man atrodo, porų santykiuose, tai kai vienas deklaruoja, aš tikrai prisimenu, va tikrai buvo taip, va tikrai, tu čia ne taip prisimeni ir aš čia teisų šitoje vietoje, nėra prasmės dabar bandyti laimėti ir parodyti, kad kitas yra durnesnis už tave, turbūt yra labiau prasmė prisiminti, kad atmintis veikia šališkai ir mes kapstomės toje atmintyje konfliktų metu, bet pamirštam tą dabartį, kad dabar va iš tiesų mes vienas kitą kažkuriame prasme skaudiname, o atmintis yra tokia labai šališka ir kad tyrimai rodo, kad tikrai įsitikinimas nėra susijęs su atsiminimo tikslumu, kas yra, atrodo sunku tuo netgi patikėti ir sunku kažkaip susitaikyti su to, nes atrodo, tikrai prisimenu, kad šiandien atsikėliau savo namuose, pavyzdžiui, tikrai prisimenu, sunku būtų abejoti. Tai žinoma, kad čia netokiam būtiniam lygmenį, tai yra labiau apie subtilybės, bet iš tų subtilybių dažnai ir susidaro labai svarbus dalykai, kaip pavyzdžiui,
koks nors, vėlgi, jeigu einame mes į kontekstą, tarkim, baudžiamoje teisę, kur vyksta teisminiai procesai ir nuo to neretai priklauso, irgi yra tų labai labai žymių garsių bylų, kur žmonės paleidžiami iš kalinimo įstaigų po 20 metų buvę nuteisti iki gyvos galvos klaidingai dėl neteisingų, tarkim, parodymų, liudininko ar kažko, nes kažkas buvo labai įsitikinęs tuo ir, na, tai suveikia tas šališkas rodiklis. Na, tai čia tiesiog svarbu tą žinoti, vertinant ir savo užtikrintumą, ir kitų užtikrintumą, ir turbūt prisimenant savo tokį žmogišką ribotumą. Jo, nors kalbant apie konfliktus poroje, ir ne tik poroje, man atrodo, kad nu, taip sunku kartais susilaikyti nuo to, ypač jeigu tas įsitikinimas susijęs su ko nors, ką teigia apie tave ir ypač apie tave galbūt kaip žmogą ar apie tavo kažkokias savybės arba kažkokį netinkamą elgesį, kuris tau atrodė, kad nebuvo netinkamas ir nu, man atrodo, kad iš pirmo žvilgsnio labai lengva taip teikti, kad nu, neverta apie tai daryti, bet kartais turbūt yra vietų, kur ir verta kažkaip nu, pastovėti už save pakovoti, jeigu tai, ką kitas sako, jisai nu, nori kažkaip, nežinau, priskirti tau kažkokius dalykus, kurie yra ne apie tave. Ir jeigu, žinai, aš leisiuos, kad tie dalykai būtų priskirti, tai ir matys dabar mane. Tai žodžiu, nėra taip, lengvo atsakymo, bet suprantu, kur linksti, kad kartais vien norėti pasirodyti, kad esi teisus, gali būti labai neproduktyvų ginčiai. Ir čia net yra asmenybės visokie skirtumai įsijungia, kad yra žmonių, nu, kuriem labai skauda, jeigu jie yra neteisus, o yra žmonių, kurie gali, nu, okay, jo gal ir neteisus, aš, nu, atsiprašau, ar kas čia tokio ir nuleidžia. Bet yra žmonių, kurie aplemba ten trauks visą arsenalą, kad tik tais būtų teisus. Taip, taip. Atsimenu, kaip tu 63 vasario antrą dieną, žodžiu, ten iš tos serijos. Dar vienas fun fact, kurį perskaičiau ir noris tiesiog išmesti, jį niekaip nesusijęs labai su kitais, bet irgi apie atmintį. Yra tyrimų, kurie tyrinėjo tokį, vat, nu, vat, šiaip spontanišką atsiminimą, nu, vat, reminiscencijom dar vadina kartais, to prasme, toks keistas atrodo psichikos ryšys. Kodėl mes šiaip, vat, wandering minds, tai yra klaidžiantis mūsų protai, kodėl juose iškyla vieni ir kiti dalykai ir kaip čia susiję, kodėl atmintis mums be mūsų pastangos pameta tiesiog vienus ar kitus dalykus. Žinoma, čia klausimas, į kurį galima detaliai ir plačiai eiti, bet tiesiog vienas tyrimas, kuris parodė įdomų tokį atradimą, man jis visai patiko, pamaniau pasidalinsiu, kad žmonės, kuriems yra virš 50 metų ir virš 60 metų, kitaip tariant, na, jau peržingė pusiau amžį, kai jau prašoma kažkaip, na, vat, na, pažymėti, kas jų galvoj šiaip įprastai sukasi, kokie ten prisiminimai grįžtam, tai pastebima, kad daugiausiai prisiminimų grįžta iš trečiojo gyvenimo dešimtmečio ir vidurio arba pabaigos, na, šiaip tai nebūtinai ir gali būti ir pradžios, arba dar kai kurie tyrimai randa, kad paauglystės pabaiga. Nu, tai kitaip tariant, jeigu taip supaprastinus, taip gal tikslumą paukojant, tai nuo mokyklos baigimo iki 30-mečio, grubiai taip, vyresnių žmonių atsiminimuose laisvuose sąmoningai nesistengiant kažko prisiminti, dažniausiai vat sukinėjasi to gyvenimo laikotarpio prisiminimai. Ir čia klausimas, kodėl tai vyksta, tyrėjai susidomėjo tuo ir bandė kažkaip atsakyti, arba bent jau kelti hipotezės apie tai. Ir kalbam apie tai, kad na, va, tas laikotarpis labai susijęs su kažkokiais reikšmingais gyvenimo pokyčiais, kad tame laikotarpyje žmonės patiria kažkokius svarbiausius savo kultūrinius scenarius. Išeina iš namų, baigia mokyklą, galbūt sukuria šeimą, galbūt gimsta vaikai, galbūt savo būstą įsigyja, galbūt pradeda karjerą savo mėgstamą darbą, nu, tokie na, svarbus gyvenimo riboženkliai kažkuria prasme galima būtų sakyti. Kita vertus, siejama ir su tuo, kad daugelis žmonių šį laikotarpį vardina kaip laimingiausią savo gyvenime, kad ten daug džiugių visokių smagių patirčių ir ryškių patirčių yra. Tai galima galvoti apie šito tyrimo rezultato kažkokį, nu, vat irgi, kai būna perskatai pasaką ir mokyklai klausia, koks moralas. Tai moralas šito galėtų būti, kad jeigu nori gyventi senatvėje maloniais prisiminimais, tai geriau kažkaip prasmingai ir turiningai nugyvenk savo trečią gyvenimo dešimtmetį, nes daugiausiai jį ir prisiminsi. Plem, aš jau suknisau, žinok, visą gedą į šitą dešimtmetį ir teks kitam pasistengti, man atrodo, man
Nieko. Gimsi kitam gyvenime ir viskas bus gerai, pakartosiu iš naujo. Bet ką tu sakai, aš dar kitą tokį epizodą irgi užfiksavau, skaitydamas literatūrą apie atmintį, vat, tai ką tu sakai, kad taip spontaniškai mes prisimenam ir kartais vat, kažkokios nedidelės detalės mums priešia prisiminti kažkokius labai emociškai reikšmingus išgyvenimus ir, pavyzdžiui, įlipai į balą ir taip kažkoks flashbackas, kaip tenais baloj, pavyzdžiui, nežinau, vaikystėj smagiai turškeisi ir ten ką nors darėjai. Ir man atrodo, Amelija iš Montmartro yra tam filme, ta, kur atiduoda tą dėžutę su daiktais atrastais žmogų ir jam ten sugrįžta visi flashbackai prisiminimo, kad gali kažkokie daiktai, kažkokie nedideli dalykai priminti. Aš dabar renku, kad ir kaip jokingai nuskambės, renku lipdukų albumą pasaulio futbolo čempionato ir kurį laiką nerinkau pastaruosius čempionatus ir labai aktyviai moksleivis būdamas rinkau ir dabar sugalvau, kad noriu, tai aš klijuodamas ir vartydamas tą albumą, kuris yra visiškai kitas albumas, man grįžta kažkiek prisiminimai tokie flashbackai apie tai, kaip aš ten eidau iki jos kelių paauglystai su draugu ir ten maidnydavomis lipdukais. Nu, žodžiu, gali visiškai taip nevalingai mes prisiminti. Čia, aišku, yra labai susiję, vat, albumas, lipdukas, bet vat, su ta bala, tai ar ne, įlipau į balą, kas čia tokia atrodo, bet va, mūsų psichika iš karto mus nukėlė prie tų tokių vaizdų. Tai gali būti ir labai, po trauminio streso sutrikimo atveju, tai gali būti kažkokios užuominos į pavojų nedidelės ir tada nusugražinti prie kažkokių trauminių išgyvenimų. O čia gerai, kad pasaky... Gal trumpai tik tai pridėsiu, pratęsiu ir gražinsiu tą. Labai dažnai į psichoterapiją ateina žmonės, kurie skundžiasi būsenų pasikeitimais staigiais, kurie nesuprantu, dėl ko jie vyksta, staiga netenku nuotaikos ir panašiai. Ganėtinai dažnai skunda žmonių, kad vat, nesuprantu, kodėl keičiasi nuotaikos. Ir čia tavo pavyzdys su ta bala atrodo labai parankus šitoj vietoj, na, kaip pailiustruojantis, kad iš tikrųjų vyksta mumise procesų, kurių mes tarsi neįsąmonėm. Mums atrodo, kad ėjau į darbą ir staiga sugedo nuotaiką ir diena kažkokia šudina tapo. Vat galbūt ten įvyko tas įlipimas į balą, kuris kažkaip asociatyviai susijęs su kažkokiu prisiminimu nukeliai į mokyklą, o ten mokykla yra trauminė patirtis. Aš to sąmoningai net nesuvokiu, net nepastebėjau, kad manyje per 3 sekundės įvyko tas vidinis filmas, bet būsena tai pakeitė visai dienai. Kitaip tariant, kasdienybė svorį turi labai didelį, tai ko aš nepastebėjau savyje. Ir na, terapija labai vienas iš tų, taip sakant, būdų, kaip vyksta terapija, tai yra atsukimas to filmo. Okei, tai kuriuo momentu maždaug pasikė, tai kas ten įvyko. Ir tada po truputį žmogus pradeda atpažinti tuos vidinius filmus ir kokias asociacijas nuneša. Tai triggeriai, vadinkim, žodis, kurio nemėgstu, bet na, tie kažkokie dirgikliai arba stimulai, kurie būsenas taiga pakeičia dėl ne pačių situacijų ir stimulų reikšmės, kas irgi dažnas skundas. Atrodo į tokią smulkmeną, taip jautriai sureaguoju, kažkas su manim tikrai ne taip. Bet asociaciniais ryšiais tai yra emociškai stipriai krauti prisiminimai. Jo, ir Jungas tą įrodė daugiau nei prieš 100 metų savo asociacijų testų, kur atrodo visiškai atsitiktinių žodžių sąrašas. Ir ką jis pastebėjo, kad ties kai kurį žodžiai žmogus labai ilgai galvoja kažkokias asociacijas. Ir jisai tada patirnėjo ir pamatė, kad tie žodžiai, kur žmogus strikdavo, kartais iš vis niekaip nesureaguodavo į tą žodį, slėpė kažkokias komplekso epizodus, vat, kad ten kažkas įvyko, nes ta žodis siejasi su kažkokiam patirtim. Tai. Ir jisai prijungdavo net žmonės prie fiziologinių matavimų ir tai buvo kaip ir vienas iš tų pradininkų poligrafijos, tai yra, kai melo detektoriai veikia panašių principų, tai ir asociacijas va, tas, sakant ir girdint kitaip net irgi organizmas veikia, tiksliau žodžius, į kuriuos žmogus reaguoja asociacijomis. O tai, ką norėjau pridėti apie tai, kad mes kartais klaidingai prisiminimų prigimti vertiname. Tai kas tai yra? Tai, kad mes žinom, suvokiam, kad kažką prisimenam, bet galvojam, kad prisimenam iš ten, o pasirodo visai ne iš ten. Tarkim, galvoju, kad skaičiau knygoje, bet pasirodo, mačiau filme tą dalyką. Ir kartais tai gali turėti ir labai reikšmingų dalykų ir toks terminas vadinasi kriptomnezija. Tai reiškia, kad mes sugalvoja kažkokią idėją,
ją traktuojame kaip savo, nors pasąmoningai iš tikrųjų mes ją kažkur, tiksliau mes ją kažkur girdėjom ir pasąmoniai kažkur yra ta informacija, bet jinai neišeina į tą sąmonės lauką ir mums atrodo, kad tai yra mūsų idėja. Tai va čia va ta plonytė raudona linija, plagijavimas yra tada, kai žmogus sąmoningai kažką plagijuoja ir kopijuoja, o kartais tai vyksta visiškai nejučiom, kai aš pasisavinu kažkokią idėją ir, pavyzdžiui, komikų pasaulyje, tai čia yra toks dalykas, ar ne, kaip čia nutiko, ar aš sukūriau tokį pat pokštą, ar aš jį kažkur išgirdau ir dabar pasąmoningai jis liko ir galvoju, kad jisai mano, o gal aš labai sąmoningai nukopijavau tą pokštą, tai ir kitose turbūt sritise tai aktualu, bet nu, toks įdomus dalykas, kaip mes priskiriam autorystę, tai reiškia ta tokia prigimtis to mūsų prisiminimo arba idėjos, ar jinai yra iš mūsų, ar ne iš mūsų, ir ne visada mes žinom tai. Ir čia patarimas visiems kuriantiems žmonėms nesistengti kažko išmesti iš savo kūrybos, jeigu jums bekuriant tai kažką primena, arba kažkas ten sako, kad tai vat, primena tai ir tai, tai panašu tai ir tai, na dviračio neišas, ir jeigu tai jo iškilo, tas tai nereiškia plagiatų, tai atsirado, ta, na, čia aš sakau iš to konteksto, kad nemažai susidūrė su kūrinčiai žmonėm, kuri, nu, va, tą kažkaip savyje po to stabdo ir atsiranda, ir tas čiaukingas smaugimas savęs atsiranda tame procese, kuris suvaržo ir ten kompleksus įvaro. Tai ir nebūtinai tokiam procesui, nebūtinai kuriantiems žmonėm, bet tai gali būti ir kitur galiojantis dalykas. Dar man vieną įdomų momentą norisi paminėti apie atmintį, apie tą aspektą atminties, kad tai mums suteikia tam tikrą tapatumą istorijos, kurios mus išgyveno. Ir kad ryškus atsiminimai, ir dar va tu paminėjai, apie tos lipdukus, čia dar kita tema apie nostalgiją būtų įdomu pašnekėti, bet ryškus atsiminimai, ką aš norėjau pasakyti, kad jie suformuoja tam tikrą bendrą tapatumą ir bendrą kažkokią tai, na, lyg ryšio jausmą. Na, tarkim, pavyzdį kalbėsiu, bus paprasčiau suvokti, tarkim, karo veteranai grįžę po karo. Ta prasme, juos sieja be galo ryškus, be galo daug emocijų sukeliantys įspūdžiai, įvykiai, situacijos, sprendimai, išgyvenimai. Ir arba ten koncentracijos stovyklų kaliniai, nežinau, arba ten tie patys hobitai grįžę iš Mordoro į savo žemės. Na, juos sieja to kažkokio tai epizodo labai ryškus laikotarpio prisiminimai, kurie jungia per bendrą tapatumą ir tokie ryškus prisiminimai, na čia toks dvipusis aspektas, vienok ir sujungia žmonės, kad kažkokį bendrą žygiškumą iš gyvenimo patiri, per tai ryšį patiri, bet na ir kalbama, pavyzdžiui, psichologų, kaip sunku žmonėm po tokių dalykų adaptuotis ir grįžti atgal į kasdienį gyvenimą, nes na, karų veteranai neretai, na, nors ir juos traumuoja, ką čia galima būtų kelti tą klausimą, kodėl žmonės, kuriuos labai traumuoja kažkokios aplinkybės, jas ima ir grįžta, dėl to, kad ten išgyvena tą bendrumą, o grįžęs į kasdienį gyvenimą, karo veteranas, jeigu jis su daug trauminių situacijų susidūrė ir negavo jokios pagalbos, jis išgyvena visišką svetimumo jausmą. Tam, kame jis yra, jis nejaučia ryšio su tais paprastais civiliais, nes na, jūs net neįsivaizduojate, aš galiu jums pasakoti, jūs net nenutuoksit, ką reiškia tame būti ir matyti, kaip prieš tave sproksta kūnai ir daugybė kitų dalykų. Tai čia yra tas, na, toks irgi svarbus aspektas, kad ir kartu tai yra, ir jeigu per tokią teigiamą pusę, tai yra galimybė ir kurti ryšį per kažkokius ryškius atsiminimus. Pavyzdžiui, jeigu einate į pirmąjį pasimatymą ir ten užklausėt ten, ką mėgai ten kažkada anksčiau ir kažkas pasako, nu, vat, rinkite ten futbolo lipdukus ir Vitalijus sako, o, aš irgi rinkdau. Ir tada jūs per tą nostalgijos jausmą galite sukurti labai, labai fainą ryšį ir pajausti, kad, o, čia randasi kontaktas, mes kažkokį tikrai turim bendrą išgyvenimą, nors gal skirtingai išgyvenom, bet yra tie patys dalykai, kurie mūsų jungia per mūsų atmintį. Ir per tai, per praeitį, mes dabartyje galim suformuoti ryšį. Jo, tai labai įdomu tai, ką pasakai, ir man iškart atėjo tokia asociacija, klausant apie tuos karo veteranus, kad yra nuostabus filmas apie tai, ką tu pasakoji, Deer Hunter, elnių medžiotojas, neklystu, 78 filmas su Robertu De Niro, Paul Walkenu,
pamiršau aktorę, bet ta, kur daugiausiai Oscar gavus, Meryl Streep va. Dar vaidina tenais, tai vat būtent apie tai, kaip vienas žmogus grįžęs kažkaip, nu, bando integruotis atgal į gyvenimą, o kitas vat nueina link kažkokių žiaurumų, tokių vat, tokių savidestruktyvių dalykų. Ir grįžtant apie nostalgiją, tai gerai, kad paminėjai, nes būčiau pamiršęs pasakyti, nes kai ruošiausi epizodai, vienas pirmų dalykų, kurį buvau pasižymėjęs kažkaip, kad apie nostalgiją pakalbėt, esu įdomu skaitęs tekstą būtent apie tai, vat, kuo pasitarnauja mums ta nostalgija, ir ten buvo tokia įdomi mintis, kad žinoma, tai jeigu tai yra, nu, nostalgija apskritai yra apie malonų kažkokį patyrimą, nes jeigu ne nostalgija vadinam kažką, tai greičiausiai bus nuoskauda turbūt ar kažkas tokio. Paprastai nostalgija apie kažką, ko mes ilgimės, ką mes esam patyrę tokio, bet daug patiriamos nostalgijos, ten autorius sakė, kad gali rodyti, kad dabarties gyvenime kažkas ne taip vyksta su žmogum, kažkaip jisai nepilnavertiškai, gal neautentiškai gyvena, nežinau kaip apibūdint, bet kažkas apie dabarties momentą yra ne to, dėl ko jo psichika vis grįžta prie kažkokių nostalgiškų prisiminimų. Nes jeigu taip galvosim apie kasdienį žmogaus funkcionavimą, tai mes, nu, tikrai ne kiekvieną dieną paskendę nostalgijai būnam, galbūt vat, ten grįžtami mokyklos laidos susitikimą, tada labiau nostalgiškai jaučiamės, bet kiekvieną dieną neskendim. Ir tas, čia vėl klausimas, kada jau per daug tos nostalgijos, kada ne, tai čia labai individualu, bet man tai patiko ta mintis, kad daug nostalgijos patyrimo kelia klausimo, o tai kas dabar vyksta, ar aš esu pasitenkinęs tuo, kas vyksta dabar mano gyvenime. Jo. Tai svarbu dalyką pasakė, ir nostalgijos tyrinėtų iš tikrųjų tą randa, kad dažniau mes panyrame į nostalgiją, kai mūsų netenkina dabartis, ir čia svarbi žinutė, aš kažkaip net pagalvojau tokį pavyzdį, man jis taip spontaniškai iškilo apie tą besidomin, pagalvojau apie tos žmonės, kurie sako, prie Ruso buvo geriau, ir ypatingai šitose aplinkybėse mes skubame teisti, bet jeigu įsivaizdavus tokį gyvenimo scenarijų, nu, ta prasme, klausimas, ką žmogus turi omeny, kai tai sako, ir mes turėtume skubėti teisti, gal jis iš tikrųjų turi omeny politinius dalykus ir jis ten, nežinau, vienus dalykus palaiko, kitus smerkia, kurie netrodo mums labai priimtini, bet galbūt tai yra apie tai, na, galime juk įsivaizduoti, tarkim, žmogus, kuris, sakykim, kuriam buvo apie 30 metų, tarkim, ar 20 keli, kai Lietuva atgavo nepriklausomybę, jis gyveno tarybų Lietuvoje. Tai ką reiškia tas gyvenimo laikotarpis? Tai reiškia vaikystė, jo faini prisiminimai, tai reiškia pirma meilė, galbūt jis baigė mokyklą su pagyrimu, galbūt jis studijavo žiauriai mėgstamą savo kažkokį tai dalykas, specialybė, ten atrado bendraminčių, nugyveno žiauriai fainų studentavimo metus, pradėjo romantinį santykį, sukūrė šeimą ir, na, vat, jo gyvenimas vat tokį gavo pagreitį. O vėliau, galbūt jisai neteko darbo, tarkim, dėl santvarkos pasikeitimo, arba galbūt tiesiog nenusisekė, galbūt jis susidūrė kažkokiu dideliu skauduliu ir jis nuėjo į priklausomybę, tarkim, nuo alkoholio, jis neteko darbo ir arba susidūrė su kažkokia sveikatos problema, kuri neleido kažkaip lengvai susidurti, atrasti kito kažkokio darbo. Na, kitaip tariant, galbūt jo gyvenimo trajektorija nuėjo į tokią, kuri, na, tokia, sakykim, labiau tragiška gyvenimo trajektorija, ir jis išgyvena, na, tokį trūkumą, ilgesį kažkokio ir ryšio, galbūt dėka alkoholio jie pleido ir šeima, ir draugai, arba ten, nežinau, gal kažkaip nutiko, kad artimiausi draugai, na, tiesiog mirė per tą laikotarpį. Nes žmogus ilgesi to ryšio patirties, to džiaugsmo, to entuziazmo, su kuriuo pradeda gyvenimą, to turėjimo tikslo, turėjimo vilties savo gyvenimo, nematymo, kad mano gyvenimas eina velniop ir nebėra jokios perspektyvos, aš tiesiog nelaimingas senstu ir numirsiu. Ir tada, kai žmogus iš šito konteksto sako, prie Ruso buvo geriau, jis turi visai ką kitą omenį. Ir tai yra jo nostalgijos jausmas, tai jo praeičiai, kuri buvo, na, kaip toks palaimingas pažadas, jo ateičiai ir, na, turtinga dabartis tuo metinė, kuri labai labai ryškiai kontrastuoja su dabarties, na, kažkokia, na, tuštumu, sakykime, arba na, dabarties kančia, netgi taip galima įvardinti. Ir čia yra svarbus momentas, kad nostalgija yra šiaip visai geras verslas ir nemažai, tarkim, muzikantų, muzikinių atlikėjų gyvena iš nostalgijos jausmo, nes, tarkim, atvažiuoja į Lietuvą ten kokie nors ACDC, ten, nežinau, Rolling Stone'ai, dar kas nors, Metallica, ir, na, galim mes ten pamatyti 50-60 metų amžiaus didžiulės auditorijas, kurie taip, jas, mano
18 ar ten mano 20 metai, nu visiškai čia dabar išgyvenu, grįžtu į tą patį ir su savo buvusiais kursiokais, ten headbanginam per Metallica ar dar kažkas tokio, nes tada ten keitėmės plokštelėm, jada, jada ir taip toliau ir panašiai. Na, ta prasme, kad žmonės ir siekia to jausmo ir tyrėjai kalba ne tik apie tą, čia būtų neigiama ta pusė, ta prasme, nostalgijos, kad ją galima panirti ir net negyventi dabartyje, nespręsti problemų ir tai labiau išgyvenama kaip kančia per tokį kliūdėsi, per ilgėsi, per skausmą, bet teigiama nostalgijos dalis yra ta, kad mums tai padeda išlaikyti tapatumą su mūsų praeitimi, kažkuria prasme tą naratyvo testinumą, tą tapatybės testinumą ir nostalgiją labai gražina į ryšio patirtis, vėlgi ką kalbėjau, na, tai kaip tą pavyzdį ten su lipdukais, kokia drakono kova, dar kažką, kas jungia vat, iš anksčiau, tai kad, na, kad tai žmonėms padeda ir išlaikyti gyvenimo prasmingumo jausmą, nes na, kažkuria prasme žmonės ne tik biologinės, bet ir egzistencinės būtybės yra ir nostalgiški prisiminimai padeda mums tyrėjai, kurie tyrinėja nostalgiją pasirodo, padeda mums netgi ir dabartį, kurioje gal nėra to, ko mes ilgimės, irgi įprasminti ir pamatyti dabarties prasmę. Tai čia įdomus yra efektas. Jo, tai nostalgija tikrai, kaip visokiai didelis verslas, gaila į CDC nebuvo Lietuvoje, nes tikrai būčiau apsilankęs. Bet iš tos nostalgijos vedamas aš nusipirkau kitos grupės koncertą po metų Berlyne, tik reikia nepamiršti, kad jisai tenais vyks. Tai niekada taip nebuvau vykęs į užsienį dėl kažkokios grupės koncerto, tai kažkokia nauja patirtis bus. Ir apie filmus galvojant, serialus, va, ten visokie Friends Reunion yra tikrai nostalgijos vedamas projektas, ten American Pie Reunion ir panašiai, kad kažkaip sugrįžt prie to patyrimo, kuris buvo. Tai reikėtų kartais irgi sąmoningai apmastyti. Jo. Tai žiūrėk, žiauriai daug kalbam, taip. Gedai, tuoj 3 valandos bus, ar stojam? Ar dar nori kažką kalbėti apie atį? Manau, kad tikrai verta stoti, nors yra klausytojų klausimų, kurių neatsakėm, bet kaip tu pats nusiteikęs? Man atrodo, kad daugelį klausimų palietėm podcast'e šitam, gal vieno kito neatsakėm, tai galvoju, klausimo atsakymo epizodą galėsim pabandyti paliesti juos, kaip kompensacija tokia, atskirai labai. Bet šiaip man atrodo, kad beveik visus atsakėm. Viena ar kita forma. Jo, gal aš tik tai vat permečiau dabar, kol tu kalbėjai, šiaip tai tikrai daugumą palėtėm, gal tik tai vieno klausimo man taip iš pagarbos klausytojams, kurie remia ir turbūt nori kažkokio tai grįžtamo ryšio, norisi paminėti, Karolinos buvo klausimas apie, kodėl moterims po gimdymo suprastė atmintis. Tai vienas dalykas tai yra, ką man pavyko atrasti, tikrai nesu ekspertas šitos ryties, bet tiesiog pasigilinau trumpai labai, kad tai yra susijęs su tam tikrais hormonų pokyčiais, kurie susiję ir su ten, na, prie raišumų, tai kas kabutėse vadinama motiniškų instinktų, kitaip tariant, kad resursai organizmo metami labiau ne į kažkokių dalykų atsiminimą, bet į ryšio kūrimą su kūdikiu, bet labiau iš tikrųjų manoma apie tai, kad labai paprastas praktinis, būtinis, kasdienis dalykas. Kūdikius pagimdžiusios mamos miega labai mažai, labai nereguliariai, labai prastai ir jų miegas yra žiauriai nekokybiškas. Kai yra nekokybiškas miegas, tai ir mažiau atminties konsolidavimo procesų vyksta atmintyje ir dėl to atmintis laikinai suprastėja ir vėliau kūdikiams tapus, nežinau, ten ramesniais 2-mečiais ar 3-mečiais, ta atmintis atsistato, nes mamos grįžta vėl į sveiką miego režimą. Va taip paprastai. Na, pradėjom apie atmintį, baigiam miego podcast'o temą, nešiokauju, bet miegas žiauriai svarbus atminčiai, tai ir klausykite epizodą apie miegą, geras epizodas. Ir reikia sportuoti, neužsiminėm šito. Jo, aš dabar, kai tu pasakėjai, jo, yra tyrimų, kurie sakot, pasportavus įsimenama informacija geriau. Ir ne tik, kad reguliali fizinė veikla yra vienas geriausių prevencinių būdų nuo demencijos ir Alzheimerio. Kitaip tariant, jeigu mes norim būti protingai žmonėm ir kurių atmintis gerai veikia, tai svarbu ne tik prie knygų sėdėti, bet karts nuo karto ir subinę pajudinti. Jo, tai žodžiu, miegoti, naudoti protą,
vieną ar kitą formą ir sportuoti. Labai geri trys tips and tricks. Ir gerti žuvų taukus, kurių nuolaidos kodą mes pridėsime prie epizodo prašymų ir galėsite jūs juos įsigyti. Jeigu nenorite įsigyti žuvų taukų, galite paremti mūsų podcastą, Contribee platformoje, pasirasis brūkšnys dialogas, užduoti klausimus mūsų klausimų atsakymų epizodom arba tiesiog padaryti fainą darbą, paremant mus. Ačiū, kad išklausėt, tikimės, kad epizodas apie atmintį bus įsimintinas ir iki kitų susitikimų. Iki.